Nu ką, labas Ramūnai, iš tikrųjų aš specialiai su tavimi mažai kalbėjau, nes būna, žinai, prieš tai susitinki su žmogum, pradedi apie kažką kalbėti, išsikalbi ir įdomias temas palieti ir po to kaip ir labai nesinori to kartuoti, esant kamerai, įrašinėjant garsą ir panašiai. Tai Ramūnas Karpuška, papasakok apie save. Aš trumpai papasakosiu, kaip aš iš vis parašiau tau ir taip, kodėl būtent tau. Čia žiūrėti į tave? Čia mes su tavimi tiesiog bendravom. Sveiki. Sveiki, YouTube visi žiūrėtojai. Darėm podcastą, mes sekmadienį darėm podcastą su Igor Šiškin, čia tokia asmenybė, kuris nerodo savo veido, nu jo tokia fiškė, žinai. Padarėm, pasikalbėjom apie gyvenimą jo ir žinok, žmonėms žiauriai užėjo ir parašė daug labai teigiamų komentarų ir keli komentarai buvo tokie, kad reikėtų tą, na, pasikviest veikėją. Ir vienas man parašė asmeninį žinutę, dabar nepamenu vardo žmogaus, bet ačiū jam, sako, būtinai pakalbink Ramūną Karpušką. O aš neįsivaizduoju, kas tu toks. Aš tau prieš tai sakiau, kad mano toks darbas mini, sakykim, kad aš socialiniuose tinkluose esu gan aktyvus ir man reikia žinoti visus tokius, sakykim, veikėjus kaip tu, arba savo konkurentus, kas fitness industrijoje, arba kas saviugdos industrijoje dabar verčiasi. Pradėjau žiūrėti ir iš karto supratau, kad įvedžiau į Google ir man išmetė tavo YouTube kanalą. Kadangi pamačiau YouTube, tai supratau, kad broliai esam, reikėtų kažką, žinai, įdomaus padaryti. Ir pamačiau, kad ten saviugdai užsiimė. Taigi labai trumpai apie save papasakok. Kokia dabartinė tavo veikla? Dabartinė mano veikla tai yra, aš realiai padedu žmonėms surasti tai, kas jiems labiausiai patinka, arba atrasti tai mylimiausią veiklą ir tiesiog paprasčiausiais, lengviausiais ir mažiausiai kainuojančiais būdais, kurie efektyvūs, surasti kaip iš tos veiklos užsidirbti. Ta prasme, jeigu taip trumpai, tai viskas, kas eina į tai, tai tiek psichologinis pasiruošimas, tiek pažinimas savęs, saviugda, galima sakyti, marketingas, pardavimas, labai daug techninių dalykų, kur tiesiog pats žmogus, neturėdamas, sakykime, didelio biudžeto, jisai gali bet ką pasidaryti labai greitai. Čia, žinai, kaip tas pats Garis pasmenčiūnais kabo, jisai sako, kad jeigu visi žinotų žmonės, kuo jie yra gimę, jeigu galima tai pasakyti, jie nešvaistytų savo laiko veltui, ta prasme, jeigu tu, pavyzdžiui, esi geras marketingistas, o pavyzdžiui, dirbi tenais, nežinau, kur nors iš vis nesupardavimai susijęs, o kur nors kitoje sferoje, ta prasme, tu gaišti savo laiką. Ir jeigu tu atrandi save būdamas 40, tai faktų, tu praleidi 20 metų kaip ir veltui, bet svarbiausia, kad atras save. Kaip, kokiais būdais tu padedi žmonėms? Jeigu kalbant apie, kaip aš tą žinutę perduodu, tai yra aš pats asmeniškai pradėjau 2008, man atrodo, perėjau prie interneto, grinai supratimo, kad uždirbti iš to galima. Ir aš nuo 2011 maždaug prie kompo sėdžiu, bet per tą laiką nebuvo visiškai net minties, kad tu gali uždirbinėti. Net atsimenu, būdavo tokie dalykai, kad mes iš IRC tokių kanalų imdavom kreditinės, nes ten postindavo, pirkdavom domenus, bet kad taip gali iš tikrųjų uždirbinėti nebuvo. Tai aš tiesiog 2008 metais pats pradėjau domėtis, norėjau savo veiklą pardavinėti animacijom, užsiminėjau. Ir pamačiau, kad aš nei pardavimų, nei interneto nemoku. Perėjau per visą tai pats, dasikasiu iki žmonių, kurie top iš tų dalykus pasaulyje išmano, patys tą daro. Sužinau tos būdus ir tuos pačius būdus panaudodamas tiesiog mokau žmonės, tai yra kartu dabar darai, tai yra kaip pasiek žmonės sutinkamą žinutę, tai yra mokymi, nemokymi būdai ir darau tiesiog mokymus tokius kaip, iš pradžių dariau tokius nemokymus, tai yra mano toks kaip pirminis projektas čia Lietuvoje, kuris mane labai greitai iškėlė, tai buvo toks 30 dienų iššūkis, aš galvoju, ten darau visokius video ir tenai, ir tenai, ir tenai, ir galvoju, žinai, kaip man vis dėlto visą tai susisteminti arba kaip sudėlioti, tai aš duše atsimenu, grįžau iš sporto, duše tiesiog taip, visą laiką mane dušas, kaip ten sako, ne, arba dušėti po 20% prausies ir 80% padarai, arba gimsta idėjos. Idėjos ir gyvenimo didžiausias sprendimai. Tai aš dušė taip galvoju, blin, palauk, taigi daro 30 ten, nu mes, žinai, ten per 30 dienų iššūkius visokius ir taip, davai aš padarau, kad per 30 dienų kaip uždirbti iš savo mylimos veiklos. Ir aš iš karto išėjau iš dušo, iš karto sėdau greitai, padariau ten greitai puslapius, registracijos, kad pradedam 30 dienų iššūkį, paleidau reklamą ir šiaip galvojam apie, nu, 300 būtų žmonių, ten nerealu, jeigu užsiregistruotų, kokia 50, jeigu iš pradžių man atrodo 50, tai galvojau, 50 užsiregistruotų, dalyvautų būtų ofigienai. Ir aš paleidau reklamą, per 3 dienas 700 užsiregistravo. Ir tai pirmadienį taip gerai darau iššūkį, žinai. Ir nežinau, iš tikrųjų nieko nežinau, ką darysiu ir pradėjau ir tiesiog visą tai Expromptu. Su komentarais, nes sakė, 30 dienų žmonės, sakė, vem, nu, kai kuriem norėsi, nes sako, kur tik įsijungi, žinai, žmonės komentuoja ten puslapyje ir visur meta, Facebook'e, 30 dienų aš
sakė, aš vien vaidinaus. Tai va taip viskas įsirtulio ir po to pradėjau daryti mokymus, visokius ten. Pažink save, pardavimo ekspertas, interneto ekspertas, ten klientų magnetas, tokius mokymus. Paskutiniai buvo e-komercijos mokymais patys sėkmingiausiai, kaip realiai pardavinėti tos dropshipping, sakėjim, iš Kinijos produktus po visą pasaulyje. Mm-hmm. Ir ta prasme, neturint savo sandėlio, tiesiog... Jo, yra labai daug nemokamų mokymų, yra žiauriai iš tikrųjų daug, apie 300, man atrodo, video normalaus ilgio, ten apie valandą, sakėjim, pusę valandos. Čia tavo YouTube būtų. Jo. Ir tie nemokami ir buvo toks, žinai, kaip marketingas tam, kad pritraukti žmonės, kad iš tikrųjų būtų mokami mokymai ir jie nusipirktų. Bet mano tikslas iš tikrųjų Lietuvoje tai nėra, kad daryti verslą iš to, man iš tikrųjų mano tikslas yra, kad aš Lietuvoje sukurčiau aplink save žmonės, kurie iš tikrųjų moka, supranta, žinai, tam pasiekmingesni ir aišku apie mane toliau skleidžia garsą, balsą. Klausyk, kaip sakei, kad tu pats išmokai... Čia privariau biškį. Visko pats išmokai, sakei. Bet dabar pats mokai kitus. Jeigu grįžt atgal į tuos laikus, kad tu nieko nežinojai, ar tu norėtum, kad tave kas pamokytų, ar vėlgi tą kelią, kurį praėjai? Ja, aš turiu minį, pats išmokau, tai reiškia, aš žiūrėdavau mokymus, nebuvo žmogus, kuris su manim sėdė. Bet aš žiūrėdavau mokymus, aš taip pasme, iš esmės, tai aš, jeigu taip, žinai, pradėjus vat, nuo pat pradžių, ne, tą istoriją pačią, esmė tokia, kad buvo aš klaidžiau čia, bet tėvų aš nuo 14, bet klaidžiu, žodžiu, po pasaulį, nežinau, kas aš esu, ir toks atradimas, toks susipainęs, piktas, ir, žodžiu, bla, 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 žodžiu, nu, toks, kaip sakyti, visuomenės atstumtas jauties ir taip ilgies. Ir aš pabėgo, aišku, ten dėl santykių, dėl dar kažko, pabėgo į Angliją, nors čia Lietuvoje dirbo gal 4-5 metus animacijas dariau, tai yra ten, nu, televizijoje tiesiog darydom reklamas visokias, ir bandžiau tą Angliją susiras, bet nesusiradau, tai aš dirbu iš pradžių apsauginių ten metus maždaug, po to ten į Ispaniją lėkiau, dar kažkur, žodžiu, visur ten, po to nusistovėjau Angliją fabrike ir dirbau iš tikro fabrike, tiesiog nieko ypatingo daugiau neveikdamas. Ir mane... tuo metu, kada dirbai fabrike, pertruksiu, mąstydavai jau kažką, kuo užsiimti, ar tiesiog tau buvo kaip ir okei? Okay? Tu gyveni, ta prasme, tai įsivaizduoji, kad čia tik tai išgyveni, kad ta prasme, vos ne, žinai, kad nu, tu viską, vos ne, kad, kaip, mat, sakykime, būtum išgyvenime, kad tu valgai tik tai tam, kad tu energijos turėtum, žinai, tai tu tą darai, tu supranti ir tavo visą laiką mintį, žinai, arba, ta prasme, nu, vos ne, gyvenimas arba baigsis, arba turi kažkaip pasisek, žinai, ir vis ieškai idėjų, bet tavo protas tiesiog tavo neleidžia matyti, žinai, galimybių, nes galvoji, dabar aš dirbu 7 svarus per valandą, būtų mano svajonė didžiausia 10 svarų per valandą, žinai, čia, ta prasme, tokio lygio, žinai, tokio... Tokios lubos yra tokio lygio mąstymas. Ir vieną kart man parodo Secret filmą, The Secret, ir man toksai pabunda viduj, kad aš visą laiką prieš kovojau ten prieš giminės, prieš visus, kas rodė, kas aiškino, kaip aš turiu gyventi, taip toliau aš jaučiau, kad nu, ne taip yra. Bet vis kažkaip nugesintas buvo, arba jaučiausi atstumtas, ir taip vieną kart, bum, žinai, viskas atrodo, viską, ką aš jaučiau viduje, yra tiesa, ir aš, žodžiu, pasiryžau iš tikro, kad arba aš padarysiu, arba nieko, nu, ta prasme, nieko neišėjus. O kas tas buvo tas per lūžio taškas? Kaip pasakyti, kad buvo? O kas atsitiko? Tiesiog atsibudai vieną dieną ir supratai, kad... Aš supratau, kad tai, kas mano viduje tik virė, tai vis dėlto nėra mano halucinacijos, nėra mano kažkokios idėjos, kad čia aš tipo įsigalvoju, arba čia tik svajoju, čia kad iš tikro, ta prasme, kad aš ką matau, ką įsivaizduoju, kas aš galiu būti, arba kas aš jaučiu, iš tikro yra realybė. Bet tu jauti, kad tave, nu, kažkur kažkas tai stabdo ant tie, kad... Varžu. Jo, ir tu sakai, viskas, aš turiu prasibrauti arba viskas. Nei. Ir tiesiog mečiau darbą, išeinu. Iš tikro, mane didžiausia, dabar prisimenu, jeigu taip tiksliai, kas tas buvo tas lūžio taškas, tai yra, kad aš, kai... Aš vieną kartą susigalvojau, kad, palauk, šiaip buvau prieš kokius metus dirbęs, ten 2 dienas ar 3 dienas mėtęs lapukų, žinai, kažkoje kompanijai. Skaičiau apie tai, aha. Ir manau, tas experience'as buvo, kad aš tą darau. Ant lapuko buvo rašyta, ką tu moki daryti? Ne, čia buvo kompanijai, tipo, kurie langus pardavinėjo, jo, ir aš man mokėjo, žinai, 50 Flyers. Mokėjo. Ir mane, visame, man tai buvo nesvetima, aš jau žinau, kad tai galima daryti, ir aš taip vieną kartą kaip man vieną kartą perduoti, žinai, tas žinias, aš daug žinau, bet kaip man perduoti, žinai. Davai susirašau ant lapuko, taip gimė idėja, ir aš kartu vos ne prieš 2 valandų atsispausdinęs, nes viską stovi mėtau, žinai. Ant tiek buvo nu, toks karštas, ta prasme, ką galvoju iš karto darai. Ir taip susirašau viską, ten vos telpa tam lapukė ir pradedu mėtyti. Ir iš tikro nieko nebuvo,
nu, ta prasme, jokių atgarsių, gal mėnesį. Ir kas buvo parašyta ant lapuko? Tiesiog, ką darau, tai yra ten routerius pajungiu internetą, žinai, tenai video animacijas darau, prezentacijas, Wordų, žinai, ten dar, nu, ta prasme, tokie, žinai, vos ne freelancer, nuėk ten, kur nors techniniai dalykai, ką daro, tai ir surašiau darau. Mhm. Ir ten toks rajonas tiesiog buvo, kad, žinai, toks atokesnis. Ir aš, eidamas pro vieną tokį namą visą laiką, vis, sakau, ignoruodau, sakytų, buvėm čia, žinai, ten Audi A8 stovi, visą kitą, žinai, ten didelis namas, neįdomu, žinai, bus. Ir aš taip įmetu ir gal po dviejų dienų paskambina, sako, hei, reikia prezentacijos. Ir žiūriu, taip išėjo, kad aš susitariau, per 3 dienas padariau ir gavau 1000 svarų. Aš tiek pat gaudau iš to fabrike, žinai, ir man taip, pum, geriau aš 27 dienas ieškosiu vieno kliento tokio, žinai, tai išeinu ir aišku, žinai, entuziazmo pilnas ir nieko nenadu, tuo metu išsiskiriu su mergina, žodžiu, gaunas taip, kad ir išsikraustom iš namų ir paskutinę dieną neturiu kur eiti. Ten moteris tokia mane priėmė, bet po 2 dienų išmetė, nu, dėl to, kad dėl draugė turėjo atvažiuoti, žinai, ir aš tiesiog, sako, viskas turiu, parvarau iš seminaro motivacinio, žinai, viskas šio fainai bus ir taip toliau. Ei, turi išeidžiai, žinai, tik paskambinau savo buvusį, sakau, gal gali paskolyti mašiną. Ir teko, miegojau 5 dienas, bet tas tie lapukų nešiojimas davė tai, kad aš turėjau keli žmonės, kurie man perdavė kontaktus, žodžiu, ir realiai labai greitai susiradau, realiai po mašinos miegojimo, man atrodo, susiradau klientą, kuris po to tapo mano investuotoju. Partneris verslo, kuris pasirodo yra ten British Airways lakūnas, ir karalienės skraidinės ir Tony Robbins'o šitam Platinum Membership yra, tai žodžiu pažįsta ten. Ir jisai mane supažino su vienu, su Joseph McLendon, tuo juoduku, kur su Tony Robbins daro seminarus, čia irgi Forum One buvo Lietuvoje, žodžiu, tas mane ten kitiems, Mike Kinigsui tokiem rekomenduoja, ten žodžiu, ir sproksta, žodžiu, per 3 metus realiai nuo miegojimo mašiną iki atsiliepimo negavau tada, bet darbo su Wall Street'o vilku, žinai, ten su nu, net su Tony Robbins'u pačiu ir taip toliau, ta prasme, iki tokio, žinai, lygio. Tai visa tą, ką aš išmokau realiai ir buvo tie visi žingsniai, nes tas, kai tik tapau partneriu su tuo, jisai mane po 4 ar po 3 mėnesių išvežė į Ameriką, į Tony Robbins'o seminarą, į pirmą, kada nors tik tai būsinti business mastery. Ir tenai tokius 7 žingsnius, žodžiu, po sėkmingo verslo 7 žingsnius. Ir po 3 metų, nes aš tam seminarį sakau, kad nors su Tony Robbins'u tikrai dirbsiu, žinai, kažkada darysiu. Po 3 metų ateina pas mane, tipo, hei, mes norim, kad tu padarytum ten Tony Robbins'u video. To seminaro promotion, žinai, to business master. Ir aš taip žiūriu pakartotinę medžiagą ir realiai man duoda medžiagą iš to seminaro vos, ne. Ir aš žiūriu mano partnerio atsiliepimą, žinai, apie mano kompaniją, tai gavosi, kad ir mūsų vardas buvo, ir mano partneris, žinai, tam video. Ir tie 7 žingsniai žiūriu, žinai, go, fuck, per 3 metus, pipa. Viskas. Per 3 metus, žinai, žiūriu, kad aš nuėjau per tuos žingsnius, ten buvo, prasme, ir planas, ir marketingo, geriausias ten marketingos planas turi būti, žinai, pardavimo. Ir žiūriu, kad mano visi beveik klientai ir buvo, žinai, tam, toj srity ekspertas geriausias, tas geriausias ir taip toliau, žinai, žiūriu, kad pasąmonė, aš tiesiog viską ant tiek įsikaliau, kad aš tiesiog ieškau, žinai, to man reikia, to man reikia, to man reikia. Ir taip gavosi, kad naudodamasis to keliu, greičiausiai pasiekiau, žinai, su tos klientus ir komunikaciją išmokau. Su kiekvienu klientu, kai dirbdavau, aš pasiimdavau iš jų, netgi neimdavau, kartais paslaugų apsikeisdavau. Ta prasme, pinigų neimdavau, sakydavau, davai mane į seminarą priimk, arba, ten, žinai, va, kaip Wall Street'o vilko, ten atsiunčia tą medžiagą visą, ar, žinai, aš sėdžiu, darau tipo video, bet aš ir studijuoju, žinai, ką man atsiuntė, ten atsiunčia kokius nors. Iš kampuose, žinai, ten įrašytų tam, žinai, tokių video, nu, kur niekur neskelbiama yra, ten Tony Robbins'o irgi visą seminarą atsiunčia. Nu, tausime, aš tiesiog mačiau tai, kaip galiu suderinti savo, ką aš myliu, tai yra video ir mokymas, ir dar už tai gaunu, žinai, ir taip ir gavosi, kad per 3 metus aš realiai gal apie 80 kursų jau, ten atsimenu vieną kartą iš vis 4 savaitgaliai buvo, po 5, 6, sekmadienis mokymai, 12 valandų per dieną, taip 4 savaitgalius išėlė, žinai, tai galvas progdavo. Bet galima pasakyti, kad tau tiesiog, negaliu pasakyti, kad tiesiog, bet galima pasakyti, kad tau pasisekė. Ne. Bet jeigu žmogus, tas vienintelis žmogus, jeigu nepaimtų to lapelį ir nepaskambytų, nu, tikimybė buvo labai maža. Taip, tai pirmas dalykas, Secret apie tai kalbėjo. Nu, Secret, čia kas nežino, čia yra toks, nu, pusiau virusinis paslaptis. Filmas, jo. Jo. Jisai labai tai įdomiai taip pateikė informaciją. Gavosi taip, kad
pirmas dalykas, ką, čia ant kiek yra svarbu kišti informaciją teisingą, ne? Sekretas, ką man leido, žinai, patikėti pačiam, tai yra, kad to, ko noriu, to ir bus. Tai reiškia, nu, aš tikėdavau, taip, aš tikėjausi, ko aš noriu, ta prasme, kad pritrauksiu tai, ko aš noriu, ko man reikia, ne? Ir aš dėl to nesiparinau, kaip bus, aš tiesiog dariau, ne? Pavyzdžiui, pirmas žmogus, kuris apskritai man visą šitą padėjo, tai yra pats pirmas žmogus, kuris atsiliepė į tą lapelį, buvo ten 60 metų vyrukas, kuris gyvena su savo tėvu, kuris pasikvietė mane ten jahu sutvarkyti, žinai, ir kurio ten namai atrodo, nu, baisu ir kvapas ir visa kita, ne? Ir tas pats žmogus, nes aš tada tipo tinklę rinkodaros jie minėjau šiek tiek, ne, buvau įkalbintas, ir aš jam tipo bandžiau siūlyti prekę, ir jis man vieną kartą, gal po mėnesio parašo, kad hei, mano kaimynė, žinai, tipo, atsisiuntė siuntinį, jos nebuvo namuose, tai paštininkas paliko spėkė kokios kompanijos, tos, kur žinai bandė įkirsti. Nu. Aš tada sakau, davai supažindink mane su ja, supažindina, jinai, o ta moteris supažindina su, vėliai, per vieną kitą žmogų, su mano verslo partneriu. Pasme, žinai, kitokio lygio viskas daina, kad ta žmogus, aš žinai, nespjoviau jį, bet aš tiesiog, aš nežiau, ai, man jis nepatinka, aš žinai, naudos negausiu ir taip toliau, žiau, gerai, aš padėsiu, žinai, ir aš užkalbinsiu, tu pasme, žinai, ir, nu, ir santykį, žinai, kažkokį sukursiu, kad aš nežėsiu, kad čia man nauda, čia ne, tipo, aš žinau lyg tai mano kelią, va čia mano kelias, ne, šitas žmogus neduos man kelio, kad tu tiesiog, nu, paleidi visą tą nesąmonę ir pradedi žiūrėti, aš turiu daryti, ką aš turiu daryti, žinai, žmogui reikia pagalbos, pinigų labai daug negausiu, vis tiek aš padėsiu. Nu, matai, kad labai gerai, kad papasakai tokį atvejį, nes iš tikrųjų būna taip gyvenime, kad tiesiog tas pats, at, pavyzdžiui, mes dabar susipažinom, pabendravom, kas žino, galbūt kažkas bus po 5 metų, galbūt iš vis kažką kartu kursim, galbūt kažkokiais kontaktais pasikeisim, žinai, ir tas apsivers ir išsirutulios, kažin ką. Ir daugelis pas mus, bent jau Lietuvoje, žinai, galvoja, ir, pavyzdžiui, kai aš pradėdavau savo veiklą, kažką filmavau, ten viskas buvo for free, to prasme, iki šiol visi video for free. Ir man sakydavo, žinai, ir artimieji, ir draugai sakydavo, sako, kam tu tai darai, to prasme, gaišti savo laiką, žinai, pinigų už tai negauni, nieko nepardavinėji, niekaip taip to nemonetizuoji. Kad aš kažkada, žinai, tikėjau, kad galėsiu monetizuoti, ne, žinai, dariau, bet supratau, kad šiais metais iš vis priejo prie tokios situacijos, kad galiu monetizuoti, galiu kažką padaryti, žinai. Tai čia labai geras irgi tavo atvejis, kada kaip ir negalėjau iš to išsidirbti ir gavosi, kad tiesiog geras kontaktas, kito geras kontaktas, supažino su vienu kitu ir gavosi išsirituliavo viskas į tai, ką dabar. Čia, žinai, mums yra praplautos smegenys ir tas plembač kitas, mane, žinau, kaip pradėžinai užknist visur. Visur tas žiūrėjimas labai trumpo rezultato, ir šitas apie tai kalba, žinai, apie, kad čia nėra sprintas, čia yra maratonas, kad tavo tas kiekvienas video įdėtas turi tam tikrą prasmę. Ta prasme, jeigu tu vaidinies, jeigu tu rodaisi ir, žinai, taip toliau, ir darai daugiau negu kažkas kitas, tai tu automatiškai lipi jau. Žinai, galbūt nemoki ar nemoki pateikti pasiūlymo, nemoki, žinai, pateikti pardavimo pačio pabaigos, bet tu pradėjai pirmą žingsnį, tai yra tu pirmiausiai pradėjai rodyti, žinai, tu pradėjai žmonėms būti familiar, tas vadinamas, ne, pažindamas, kad jie pamato ir jie kažkia, ai, žinau, nes aš jų įmačiau, reiškia, kažkur, žinai, viskas tvarkoja, jisai šiandien ne feristas, žinai, ne vieną kartą padarė video ar ten dar kažką, bet, žinai, jau metai, žinai, ten nueini 300 video, gal žmogus vis dėlto, žinai, čia šneka tą patį, nu, ne, ne tam, kad pasidarytų pinigų, žinai, kai tu parodai iš tikrųjų, kad tu esi žmogus, kai tu, vat, ne, tu ne dėl pinigų tai darai, žinai, ne dėl kitų dalykų žmonės visai, tai, nu, pradeda tikėti ir žiūrėti tave visai. Bet kai mes, žinai, ypač dėl to, kad sėdi žmonės be pinigų, arba sėdi, žinai, ten be santykių, arba sėdi be laimės, dar kažko, ir jie, tu, va, man reikia kažko tai labai greito, kad aš, vat, gaučiau, žinai, tą, ir jie tada žiūri, padės, nepadės, ir viskas. Tai, nu, tai taip niekur nenais, nes turi būti lygiai verčiai mainai. Bet tavo kanalas Atmerk akis, pažink save, kaip vadinasi? Atmerk akis. Mhm. Tenais pagal prenumeratorių skaičių labai maži skaičiai. Labai mažai prenumeratorių ir mažai peržiūrų. Kaip tu galvoji, ar labai sunku su įdomių video, su ilgesnės trukmės video, su pažintiniu video, su tuo video, kuriame yra daug informacijos, pakliūti, sakykime, pataikyti į žmogų, kad jisai pasižiūrėtų. Nes, žinai, dažniausiai žmonės, ką skrolina tą patį Facebook'ą, skrolina tą patį YouTube'ą ir nori pasižiūrėti funny videos, pasižiūrėti kačiukus, ten dar kažką, kokius nors prikolus, feilus ir panašiai. Kaip pataikyti žmogui, kaip jį priversti, kad jisai pasižiūrėtų, jeigu trukmė yra 5 minučių, bet ten, nu, iš tikrųjų naudos yra labai labai daug. Kaip priversti, kad jisai pasižiūrėtų iki galo? Tai čia, žinai, kaip sako, labai geras toks posakis buvo, angliškai bandysiu atsiminti, bet žodžiu. Moteris su trumpu sijonu, žinai, sako, prezentacija turi būti kaip moteris su trumpu sijonu. Pakankamai trumpas, kad patrauktų dėmesį ir pakankamai, tipo, and just enough to cover
the content, žinai, the main things, mm-hmm. nu, angliškai kažiau cover, bet ta prasme, kad, padengtų jo, kad uždengtų, žinai, viską arba padengtų informaciją, kuria reikalinga. Tai lygiai tas pats, kad turi, žinai, suprasti, kad ypač šiais laikais, ir sakau, vėl daug iš gerveinėčių išmokęs esu, kad tu turi suprasti, žinai, kad kokio dydžio yra tas kasnis, kurį turi duoti žmogui, kad jam sukeltum apetitą, bet jis nepersivalgytų nuo to. Nes daugelis iš mūsų irgi, tipo, o, blin, žinai, ten, jeigu tu pažiūrėtum mano ten tom video 50 minutį, ten, žinai, auksas yra, tai gerai paimta auksą, žinai, išgrinį, grinuolį ir padėk, žinai, kaip atskirą, jo, pažiūrėk, žinai, žmonės ar reaguos ar ne. Nes, pavyzdžiui, dėl to tos live video irgi darau. Nes tu nežinai niekada, kad užkabins. Tikrai nežinai. Kas tau sako, kad žino, kaip bus, arba kad žino, kokie pardavimai bus, ar kas pritrauks, ar koks video viral yra full of shit. Tikrai, dabasme, niekas nežino. Netgi tie patys, žinai, kurie ten darė, jie tikrai suklys, nes jeigu taip lengva būtų žmonės valdyti, jau seniai visi valdytų. Tai tu turi, žinai, išmesti tą iš galvos, kad kažką gali žinoti arba atspėti, tu turi tiesiog daryti. Ir aš vadinu, žinai, ir pardavime lygiai taip pat, ir dabasme, galima, žinai, pažiūrėti ten. Darau promotioną, e-mailų ten 10, ne, ir vienas iš jų, bum, žinai, padaro ten 60% pardavimo, kiti tik, tai va, ir kažkas užkabino ten, bet aš nežinau, man atėjo, ir čia, žinai, nenoriu skambėti taip kaip, nu, kaip keistuolis, bet vėlgi grįžtam prie, sakykime, to law of attraction, apie kurį įsikrėt ir kalba, kad realiai yra toks dėsnis, kai tu pasijungęs darai, myli ką darai, kai tu užsivežęs, kai tu, žinai, matai, kas tave įkvėpia, tu gauni įkvėpimą, ar tu pradedi daryti apie tai, tu automatiškai pataikysi būtent ant to žinutės, tokiu, vos nežinai, kaip muzikantas, pataikysi daina ir tuo tembru, kur žmonės juos tiesiog pasieks. Ar kažkas pasidalins, žinai, arba kažkaip kitaip, nu vis tiek juos pasieks. Bet vis vien tas gali įvykti ne po dienos, ne po savaitės, ne po mėnesio, galbūt po metų. Galbūt... Tam ir yra visi video įdėti. Tu propaguoji būtent e-komerciją, ta prasme, pats... Čia paskutiniai tik tai mokymai. Ta prasme, aš pats dėl to, kad su, net neseniai pradėjau dirbti su klientu, bet nu, aš iki tol ne. Ta prasme, kad e-komercija šiek tiek reikėtų skirti nuo internetinio marketingo. E-komercija grinai, kur yra elektroninės parduotuvės ir yra pardavimai. Tai čia paskutiniai mokymai buvo, nes aš tiesiog taip išėjo, kad keliavau dabar aplink pasauliui nemokamai. Žodžiu, klientų susigaudžiu, kurie... Vienas Kinijoje buvo, kitas Amerikoje ir teko aplinkui pasaulį padaryti, žinai. Ir būtent Kinijoje tas klientas parodė, žinai, kaip viskas daroma. Ir tai, nu, tai pasmė, aš jam padėjau tą procesą sudėlioti, kaip jisai kitus mokys. Ir aš tiesiog paėmėjau, žinai, lietuvius pradėjau mokyti. Ir iš tikrųjų vienas sėkmingiausių mokymų. Netgi labai keista, kad aš realiai pardaviau juos, neturėdamas nei pardaviminio puslapio, realiai nieko neturėdamas. Aš vos ne taip, kad įrašinėjau, hei, darysiu mokymus, kadangi daugelis klausėte apie e-komerciją, nieko nepasidaręs esu, žodžiu, jokių ten puslapių, nieko, mm-hmm. dėl to kaina daug žemesnė bus, ten bus tokia, dabar už tiek, žinai, pirkit. Ir aš darydavau kiekvieną dieną live video, pirkit. Na, ir iš tikrųjų buvo. Ir pataikiai. Ir pataikiau. O seminarai patys vykdavo irgi video? Internetu. Jo, live darydavau tam, kad klausimus visus, ne, aš traukiu, kiek tik galiu iš vertės iš viso to. Tai aš jeigu darau, sakykime, va, seminarą, tiesioginę transliaciją, tai aš ir klausimus noriu, žinai, ten vietoj 2 valandų, 3 ar 4 net užtruksiu tam, kad kažkas kitas žiūrės po to, jisai gautų visus atsakymus, visus klausimus. Ir tas over delivering, žinai, yra nustabus. Vietoj 4 savaičių, kur žadėjau, darau 6 savaitės, ne, 5 savaitės, sakau, bonusas. Tai žmonės tai jaučia ir po to klausimas. Žinai, jeigu mokymai buvo tikrai naudingi ir, žinai, ir pardavėjai, galėtum padaryti video atsiliepimą. O tai čia tas pats, kaip aš prieš tai minėjau apie Makalį, mes irgi darėm video. Jisai sako, daugelis nesitikė, kad pavyzdžiui, kelionės metu arba kelionės pradžios metu jūs kažko pavaišins, to pačiu, žinai, šampanu, pavyzdžiui. Bet kai tai padarai, žmonės nustemba, žinai, ir galvoja, o, nu, taip, žinai, gerai, patekau į geras rankas. Kalbant, tu pradėjai kalbėti, kad aplink pasaulį keliavai, kad dabar pas tai yra klientai, ten, sakykime, JAF yra, ten ir tie patys įtakingi žmonės, ten tas pas Belfort Jordan, kinietis kažkoks buvo. Dabar įsivaizduok, pas mane yra kažkur maždaug iki 37 tūkstančių dabar sekėjų Facebook'e. Visi gan aktyvūs, ta prasme, viskas ok. Aš taip įsivaizduoju, kad maždaug, nu, galbūt 80%, galbūt netgi daugiau procentų yra tiesiog įprasti žmonės, kurie dirba įprastą darbą, nuo 8 iki 5. Ir, pavyzdžiui, jie dabar įsijungia šitą video arba klauso kažkur iTunes'e šitą podcastą ir galvoja, apie ką jisai kalba, kaip lietuvis, kurio kalba ten, sakykime, kalba 3 milijonai žmonių maksimum, gali gauti tokių didelių kontaktų, kaip jisai gali apkeliauti visą pasaulį, kaip jisai gali padėti kažkokiam kiniečiui. Ir kodėl tas pats kinietis nepasisamdo vieno iš savo kinų, kurių yra ten 1,5 milijardo. Lygiai taip pat, kaip Grigaitis su žmona. Tai yra būk įdomus, būk
patrauklus, žinai, ir mokėk kalbėt, mokėk žinai, išsiaiškinti, kas yra. Aš šiaip tik pagalvoju. Nu, bet realiai tas pats, žinai, kad jeigu tu jeigu tu nori iš tikrųjų daryti tai, kas tau patinka, tu pirmas dalykas, ką aš beje išmokau iš viso to, tai yra, kad iš to, ką aš mokiausi, pirmas dalykas, tai yra svarbiausia, kad turi pirmiausiai pažinti save. Savo vertybę, žinai, tai, kas tau svarbu, jeigu tu mokėsi atpažinti, kas tau svarbu ir tu gyvensi jomis, tu savo nemeluosi, žinai, pas tave viduj konfliktų didelių nebus, nes tu darysi tai, ką darai. Tai tu darysi, kas tau aukščiausia, žinai, ir suprasi, kodėl aš tu nedarai, kodėl aš tu nedarai, kodėl tu atsisakai, žinai, tą daryti. Todėl, kad man tai svarbu, tai, ką aš darau, man yra svarbu, aš tam energijos turiu ir taip toliau. Kai tu pažįsti save, žinai save. Bet kaip pažinti save? Bandyt viską? Ta prasme, netgi aš nuo jo padaręs yra, pavyzdžiui, yra, sakykime, yra klausimų, 10 klausimų, kur atsakęs, tu gali, žinai, pradeda vaidentis tau labai aiškiai, žinai, sakykime, kaip pavyzdys, ne? Čia žmonės, kurie žiūrės, galės pasinaudoti. Pavyzdžiui, žinai, su pinigais, kuriuos nereikia tau mokėti, nu, nesi priverstas, žinai, mokėti, kur išleidi laisvus pinigus, ant ko leidi, kaip pavyzdys. Nu, mes klausim. Jo. Tau sumėluota, nu, ta prasme, Melo. Visi pinigai absoliučiai dabar parduotuvė, ta prasme, aš kažkiek turiu pinigų laisvų, daugiau uždirbu. Kam, būtent kuriai vietai parduotuvėje? Plečiu asortimentą. Jo, tai tu nori daugiau žmonių, kad pradėtų naudoti... Kad asortimentas būtų didesnis. Sakykime, laisvų metu, ten su nepažįstamai žmonėmas, pažįstamis kažkokiais, apie ką pradedi šnekėti ir kas tave užveža, apie ką gali šnekėti iki 3-6 ryto. Apie o, tokius pokalbius kaip su tavimi. Sėkmės istorija, kaip kas patirties pasidalinimas ir panašiai. Gerai. Kitas, pavyzdžiui, dalykas yra, kas pas tave namuose, kokie daiktai, kuo apsupę savo aplinkąsi. Turbūt, kad technika dabar. Nu, ta prasme, daug filmuojam, tai kažkoks statyvas, šviesa dabar, kamera, nauja objektyvas, naujas kažkokie mikrofonai. Dabar, žinai, toks paprastas klausimas. Ar tu darai tai, kas tau svarbiausia? Nu, galima pasakyti taip, aš labai noriu keliauti, bet aš žinau, kad tam, kad reikia keliauti, reikia iš pradžių kiek daugiau šiek tiek pinigų užsidirbti ir panašiai, tam reikia kurti verslą. Tai galima sakyti, kad taip, aš plėtoju verslą. Bet tu, tavas, tau patinka, kad man patinka šitie pokalbiai, ne? Taip, aš. Bet tau patinka sportas? Taip. Ne, patinka kitiems žmonėms padėti. Taip. Tai dabar, žinai, apsižiūrėk savo aplinką. Ta prasme, mes sėdim parduotuvėje sporto, ne? Turim stalą, prie kurio yra filmavimo kamera, kur kalbi ir sėdi, žinai, apie dalykus, kurie nesusijęs su sportu. Tai, žinai, klausimas galbūt yra, kad tu iš to nemoki dar, žinai, normaliai, ar tai padaryt, žinai, pinigų, ar verslo, ar dar kažko, bet esmė tame, kad tu gyveni savo aukščiausiamis vertybėmis. Kad ar tave reikia motyvuoti, kad, žinai, kad tu to darytum. Ar tave reikia, žinai, tipo, jinai, sakykim, hei, tu turi šiandien, žinai, susirast kažką, su ko video darysi. Tipo, turi? Ne, neturi. Nu, aš pasąmonę kiekvieną kartą pat save... Bet tau tai yra taip. Svarbu, bet taip. Ar tai ne? Taip. Taip, pasmenė, galbūt baimės, kiti dalykai galbūt yra... Baimė, bet, kad neturėsiu ką parodyti bet, žmonėm. Kad kai pradedi kalbėti, tau kaifas. Jo, nes kalbu įdomiam temom, supranti, jeigu ateitų kažkas man kalbėtų, nu, net nežinau, kur yra čia... Tau įdomias galima pervadinti tau svarbas. Supratau, taip. Ne? Tai vat, pavyzdžiui, vat pavyzdys, ne? Kad tu gyveni, kas yra tavo vertybės. Dabar, kai jeigu tu žinai savo vertybės, ar tu, pavyzdžiui, pamatai labai aiškiai ant kitų žmonių, kad jie tikrai negyvena savo vertybėmis? Kad jie ką daro, nėra tai, ką jie norėtų daryti. Šis video, visi šitie video, kur mes atsisėdam su kažko kalbam, būtent dėl tokios priežasties. Nes aš matau, nu, jie patys tai nesupranta, bet aš matau labai daug nelaimingų žmonių. Gerai, tai dabar, žinai, tu žinai tą... Stabdyk ir iš karto, nesiparink dėl to. Kalbam, okei. Okay. Tu dabar žinai, kas tau svarbu, taip. Ane? Ir tu turi atsvaros tašką, kur norėtum, kad kiti žmonės, arba žinai, kur, taip. Jeigu jisai nepasiekęs tokio, sakykim, lygio bent jau, jisai yra grybauja kažkur, žinai, ane? Tai čia vat yra, dabar aišku, komunikacija turi išmokti, žinai, bendrauti ir bandyti, parodyti, žinai, kad, nu, kas yra, kas tau svarbu, yra kitiems žmonėms svarbu, žinai, ir kaip suprasti, kas jiems svarbu, kad vis dėlto tu turi kalbėti per tą prizmę, kas jiems svarbu, ne? Bet tu jau tą pagrindą pirmą turi. Daugelis žmonių nežino savo vertybių. Ir jie tada negali žinoti, neturi to taško, žinai, kaip žinot, kaip, pavyzdžiui, kur žmogus laimingas. Jie negali žinot, nes jie patys nelaimingi, nesėdėdami, žinai, nedarydami tai, kas jiems labiausiai patinka. Žiūrėk, yra žmonės, kurie dirba nuo 8 iki 5, jisai ateina 6 valandą, jisai pavalgo, jisai sėdi teliką, žiūri ir jisai galvoja, kad jisai laimingas. Bet aš nesuprantu tokios laimės. Aš niekam to nelinkiu. Tai... Nes tai nėra progreso. Aš taip įsivaizduoju, kad žmogus, nu bent jau iki kokių 50-60 metų jis turi progresuoti.
Ne tai, kad daugiau užsidirbti pinigų, galbūt daugiau kalbų sužinot, galbūt daugiau pakeliauti, galbūt praplėsti savo ratą. Bet jisai laimingas, jisai sėdi, žiūri tą debilišką kokią nors laidą TV ir jisai yra laimingas. Čia kaip ir bažnyčia, žinok, kad tai žmonės iš pažinties tada, kai jau pasiruošę bus arba kai, žinai, kai jau norės nuodėmės savo ar suvoks nuodėmės, tada jie atsiprašinė, nu, atleidimo prašys. Bet supranti, jisai komentuoja, jisai, pavyzdžiui, ateina mano puslapį ir jisai komentuoja neigiamai. Jisai parašo, kad viskas, kaip viskas brango, kai pasiūlo jam daugiau užsidirbti. O kodėl tave liečia? Pavyzdžiui, parašau kokį nors postą, kad, nu, bandau neįžeį žmonių, bandau gražiai parašyti. Ir būna atsirado tokie, kad, ai, tu čionais per daug dirbi, arba čionais vien dirbi, niekada negalėsi pailsėti, neturi laiko pailsėti ir panašiai, žinai. Ir aš būna parašau ir jie būtent taip įsižeidžia. Tai ir pradeda mane įžeisti. Į kas mane apie bando? Vertybės, ne? Tavo vertybės yra tokios, ne? Kokios jų tada vertybės yra? Jokios. Ne, kokios jų yra vertybės? Stabilus atlyginimas. Svarbu? Kas jam svarbu yra? Turbūt šeima. Dažniausiai bus, jeigu su net, sakykime, dirba, dėl ko jis dirba, dažniausiai bus šeima, vaikai, ne, sakykime, kažkoje gerovė, žinai, draugų būrys ir taip toliau. Kai tu supranti jo vertybės, kai tu galysi, žinai, įsisavinti tai, kas jam svarbu, supranti, kodėl jis tą daro, kodėl jis kiekvieną dieną eina į nekenčiamą darbą. Ir esmė tame, kad jisai pats, kai nežino, kas jam svarbu, jisai, ta prasme, jisai mato, kad tik tai toks, ta prasme, aš kitaip nematau būdo, gauti tai, kas svarbu, žinai, kad aš išlaikyčiau šeimą, kad išlaikyčiau, žinai, ne tik pinigais, bet ir žinai, dėmesiu, kad jie su manim būtų ir taip toliau. Aš kito pasirinkimo, nes jeigu čia pradėsiu, žinai, čia einu iš darbo, žinai, bandysiu čia, žinai, savo kažką daryti, jeigu nepasiseks ir taip toliau ir blin, mano šeima, žinai, aš turiu apsaugoti šeimą. Ir kai tu tą supranti, tada supranti, kad gerai, štai kas jam svarbu, jis tiesiog nepamatė, kaip gali išlaikyti šeimą, žinai, netgi kaip tik bus puoselėjama jo santykiai, žinai, laikas su šeima, bet per kitą būdą. Jeigu parodysi, žinai, kad žiūrėk, sakykim, ar tu galvoji ten, sakykim, ar galvoji, žinai, kad jeigu tu daugiau laiko praleistum su šeima, žinai, tavo santykiai pagerėtų, ne? Tu pasme, tu sukuri to, kad tau reikėtų, žodžiu, tokio, kur su šeima, žinai, daugiau praleistum laiko, daugiau galėtum, žinai, galimybių ir taip toliau, bet turi būtinai būti, kad tu praleidi laiko kokybišką su jais, būdamas ir daug laiko, ne? Reiškias, tau reikėtų kažkokio, tai žinai, tokios situacijos būdo, kad tau nereikėtų nuo 9 iki 5 eiti, tau nereikėtų, žinai, ten arti, kažkam atsiskaitinėti ir taip toliau, kad tu nebūtum, žinai, jaustumės kaip, žinai, asilas. Ir tu kaip pradedi taip šnekėti ir žinai, susikoncentruoji būtent į jo vertybės ir tu pranti, ir tada jis, žinai, pradeda matyti, kad tu nebandai kažką pakeisti, o netimti pagrindinio dalyko, dėl ko jis, žinai, apskritai daro, bet kaip tik, žinai, tu nori padėti jam visada. Visai kitai pradedi tave žiūrėti. Nes jeigu sakysi, žinai, tau eik, žinai, kelkis nuo sofos, dar kažką, jisai to negirdi, nes jam yra vienintelis būdas išgyventi ir gauti tai, kas jam svarbiausia, apsaugoti, žinai, tą savo. Bet kas jam draudžia sėdint ant sofos, pusvalandį skirti kiekvieną dieną pasižiūrėti CV naujų? Nes dažniausiai sako, nėra darbo Lietuvoje. O tu dirbęs normaliai savo kokį nors darbą? Jo, aš tik tai mažiau negu metus aš įkūriau savo verslą, aš prieš tai buvau samdomas darbuotojas. Gerai, tai kaip pareidavai, iš namų, kiek būdo, kiek energijos tau reikdavo visai dienoj, kad žinai, išlaikytum normalų veidą. Va taip, kaupas mane kaip ir pastai, nepersisukočiau viskas šiandien galvoju, aš irgi ateidavau ir pastai žiūrėdavau televizorių, viskas, man buvo okei. Okay. Kad atsijungtum, kad tavo protas atsijungtum, kad atsipalaiduotum. Gerų emocijų norėjau. Jo, kad gerų emocijų, taip. Tam, kad kompensuotų visas tas blogas emocijas, kurį patiri prievarto arba, žinai, kalėjime kažkokiam, ne? Taip. Tai vat, kai tu supranti tą, kad aš žmogui parėjęs, žinai, kodėl sako, laiko neturiu, žinai, ten noro ar dar kažką, dėl to, kad visą dieną jisai kovoja. Čia jisai kovoja visą dieną. Nuo 9 iki 5, jo. Ta prasme, tu ateini, žinai, tu ne vadovas, tu esi kažkoks darbuotojas, žinai, tau knisa protą kiekvieną dieną, žinai, tave, ir tu, prasme, tu ateini lyg tai, tu turi atsiskaitinėti, žinai, ir vos ne, žinai, jo, padėta, žinai, ant lygių plytelių, ir jeigu tik išpurvinsi kažkur, žinai, tau iš karto, žinai, vos ne taip. Ir ta prasme, tu kiekvieną dieną tik eini tam, kad, žinai, išlaikytum galvą virš vandens. Tai ką daryti tokiam žmogui? Kaip jam duoti supras, kad galima, aš nesakau išeiti iš darbo ir visiems kurti savo verslą, tai neįmanoma. Kažkam reikėtų atlikti tuos pačius darbus. Geriausias būdas tam, kilti, šiek tiek tau kilti. Padėti tam žmogui, tu nori, kad tu padėtum tam žmogui, ne? Kad kažkas, kad tu padėtum, aš noriu, kad daugiau žmonių taip, gautų informaciją. Tai pirmas dalykas, ką pirmiausia reikėtų padaryti, yra pačiam rodyti pavyzdį, koks gyvenimas gali būti. Sakys pasikėlis. Koks skirtumas, tegu sako, tu toliau eini.
Bet sako, tu jisai eini. Pasakys, tau pasisekė. Ir tu toliau eini. Nes tu kuri. O tu kuri video, aš nekuriu. Todėl tu man, tau pasisekė mane. Ne. Ir po 2 metų toliau darai. Ir po 3 metų, ir po 4, ir po 5 metų. Ir mato, kad ir kiek kalbėtų, kad ir kas kalbėtų, tu vis tiek darai tą ir tavo auga, tavo kyla. Pasme, kodėl aš galiu šitą istoriją savo pasakoti, žinai, kodėl aš dabar galiu girtis toliau, žinai, galiu nudalinti šitais visais dalykais, nes aš nesustojau, nes aš einu. Ir ta prasme, ir suprantyti tas įdomumas. Patys mano pirmiausiai video buvo tokie blogi, kad aš palikau specialiai, kad visą laiką atsiminčiau, iš kur aš atėjęs. Ta prasme, kad žinai, ten padaręs 6 mėnesius šilės kiekvieną savaitę webinarą, pasižiūri, žinai, kokį mano pirmi video ir parodau hebrai, kurie nusipirkė mokymus ir taip toliau. Ir ta prasme, sakau, hebra, va, kas aš esu. Ta prasme, jūs bijo daryti video, pažiūrėkit mano. Gal pasijausit geriau ir sako, blin, žinai, pasijautėm geriau, žinau, blin, kas čia per asilas. Supranti, ir tu eini ir toliau, ir tu, ta prasme, tu kuri savo gyvenimo istoriją. Tai yra vienintelis ginklas, kurį gali naudoti prieš visus tuos sėdinčius ant sofos. Vienintelis ginklas. Nes tu tik parodai, kad tu neiškrypai, kai kažkas pasakė blogai, žinai, kai kažkas tave pavadino ten ir taip toliau, tu nieko nereagavai, tu toliau darai, tik kiekvieną dieną, kad ir kaip, žinai, tavęs nieks nematė, negirdėjo, tavęs nesubscribino, nežiūrėjo, ten nei vieno views nebuvo ir taip toliau, tu vis tiek darai ir bum, kažkokia sėkmė. Ir gerai, ir toliau eini. Ir tie, kurie nenori, neseks. Tie, kurie nori, kurie pasiruošė, tie išgirs. Bet tu ramybę turi savo atlikti, savyje atrasti. Nes tu nori, žinai, ką tu matai kituose, ir čia, žinai, gaunasi vos ne konsultacija, bet sorry, žinai. Tu žinai, ką matai kituose, tu dalį savęs matai. Nu, koks aš buvau? Dabar. Taip, aš vis tas. Dabar. Ne. Matai dabar. Kodėl? Ir kaip norėtum, dėl to, kad tu vis dar nepasieki to, ko tu nori. Aš manau, kad aš negaliu, niekada nepasieksiu. Gerai, bet tu dabar, tu sakai, keliauti nori, ne? Taip. Tu dabar jautiesi, kad negali dar keliauti. Negaliu. Finansai neleidžia. Taip, tai koks skirtumas tarp tavęs ir to sėdinčio ant sofos? Aš progresuoju. Tikrai? Taip. Bet tai kodėl tada matai tą? Nes tai yra aktyvų tavyje. Čia, žinai, čia yra žaidimas. Yra. Dabar aš ne, dabar aš čia turiu, žinai, pakentėti, nes aš tikrai žinau, kad gausiu tai, ko aš noriu, bet dabar nesu. Bet aš tikrai progresuoju. Negalvoji, tą patį žmogus taip pat galvoja? Jis taip pat save apgaudinėja? Aš dabar, žinai, aš dabar teliką žiūriu, sėdžiu ir taip toliau, bet aš turiu planą, aš jau susidėlioju, žinai, kad aš išeisiu iš darbo. Na taip, planas ir progresas yra visai kas kita. Aš apie progresą, tai aš visada galiu pasižiūrėti ne tai, kad iš finansinės pusės, bet ir šiaip, pažiūrėjau, socialinių tinklų ten populiarumas didesnis, video kokybė, ten įranga kokia ir panašiai. Tu prasme, mini kažkoks progresas, daugiau apsatau parduotuvė ir panašiai. Bet... Ir vis tiek sėdi čia. Jo, mes mažai dar laiko praėjo. Tai taip, daug bičas sėdi ant sofos. Žiūrėk, aš geresnį teliką dabar turiu, mano geresnis šitas magnetofonas, aš editatoriu, aš progresuoju, žiūrėk. Nors aš toj pačiai vietą atsisėdęs, bet aš progresuoju. Tuoj žiūrėk, aš aplink pasaulį važiuosiu. Žinai, man kodėl yra apmaudu, pavyzdžiui, man yra apmaudu dėl tų žmonių. Palauk, nes galiu paklausti? Jo. Pasakyk, kad ne taip yra? Apie jį, jeigu tu klausėjai. Realiai, kuo jis skiriasi nuo to žmogaus, kuris sėdė ant sofos? Apie ką būtent? Apie tai, kad jis sako, va, čia aš turiu naują teliką, turiu tą, bet aš kada nors keliausiu. Ir pas mus irgi tokia panaši situacija yra. Bet tai ateina, ne? Tai artėjam, jau ateinam. Parduotuvė plečiasi, toj pačioj vieną kiekvieną dieną būna, bet tu artėjam, toj bus, žinau. Tai tu nori pasakyti, kad aš išplėsiu, kai šią parduotuvę aš atidarysiu antrą, aš vis tiek nekeliausiu? Ne, sakau, kai tu susitaikysi su dabartinė savo situacija ir padarysi, kad būtų okei, tada tavęs nenervinsi žmonės, kurie galvoja, kad taip elgiasi, kurie sėdi ant sofos ir taip toliau. Nes tu matai, tu gali matyti tik tai vieną dalyką, tai yra save. Visur kitur tu save matai. Bet aš matau save praeity, supranti, aš pas toks buvau. Toks esi dabar. Įsivaizduok, aš nuo 2011 metų nevartoju iš vis alkoholio, abstinentas esu. Bet prieš tai, aš sakykim, nuo kokių 16 metų iki 23 metų, aš linksmindausi ir labai smarkiai linksmindausi, penktadienį, šeštadienis būdavo, nu ta prasme, ir alkoholis viskas buvo. Bet po to aš nusprendžiau, kad tai man kenkia, žinai. Ir kai aš dabar pamatau tos žmonės, žinai, arba to vyresnius žmonės, ir man apmaudu dėl jų, nes aš suprantu, kad aš buvau lygiai toks pat. Ir aš bandau jiems įtikinti, kad nu nevartok, tau to nereikia, žinai. Tau tik tai kenkia, absoliučiai jokio tu tenais privalumą negauni. Jo. Gera istorija, ne? Pateisinti dabartinę situaciją. Bet aš nevartoju. Jeigu apie alkoholį. Ne, ta prasme, kad mes vis dar
apie tą pačią temą šnekam, ne, kad jis sėdi ten, kur sėdi, bet turi gerą istoriją pasiaiškinti, kad vis dėlto esi geriau negu jie. Tai apie alkoholį, davai. Ne, aš kalbu apie tai, kad, ir žinai, sakau, čia galasi taip, kad vat, čia yra ta apgaulė, kad aš tau sakau, tu gali tikėti, netikėk, pasižiūrėsi pats video, ne, bet tu matai tuose žmonėse tai, kas pas tave aktyvu. Ta prasme, ta pačia situacija, tik kiti vaidmenys, žinai, kitas žmogus, kitos aplinkybės, bet tu taip pat jautiesi kaip tie žmonės. Bet tu turi istoriją, kuri pateisina, kad tu progresuoji, žinai, kad tu čia jau plėtiesi ir taip toliau, bet esmė tame tokia pati, kad galbūt tu taip pat atrodi, pavyzdžiui, man dabar, kaip tu pasakoji, tu man atrodi lygiai, aš nematau skirtumą tarp tavęs sėdinčio ant sofos ir čia. Nors tu kitokį vaidmenį turi ir pateisinti save. Bet jo kitai. Tikslas išgyvent ir, pavyzdžiui, pramaitinti šeimą. Mano tikslas yra progresuot, plėtot, daugiau uždirbt, keliaut. O tavo nėra išgyvent ir... Aš iš gyvenimo... Pamaitinti šeimą? Ne, aš iš gyvenimo, ta prasme, galiu užsidirbti daugiau. O ko tavo šeimai reikia? Daugiau. Keliaut reikia? Man reikia. Mano šeima tik tai žmona ir viskas. Mes vaikų neturim. Gerai, bet nenori keliaut? Aš noriu keliaut. Tai tavo šeimai reikia keliavimo? Nereikia. Nereikia? Nenori? Jo, tai nėra būtinybė. Bet norėtų mane, ta prasme vis tiek svajonė kažkokia yra. Tai dabar gerai ar ne, kaip čia yra? Jam ne. Tau? Normaliai. Tau gerai, jam ne. Man ne. Man neramu. Bet tu norėtum ją vežiot po visą pasaulį, taip, ne? Taip. Tai gan kiek pas jį svajonės yra. Ir dėl to jis taip šudinai jaučiasi, bet nenori prisipažinti. Tai ką reikia daryti? Pirmas dalykas – susitaikyti su tuo, kad nu ir kas, kad nekeliausi. Paleisk tą. Aš nes... Ta prasme, aš negaliu. Aš keliausiu. Tik tai po kelių metų. Paleisk dabar. Tai link kokio tikslo tada dirbti? Tada nesijausi blogai. Tai kam atsikelt ryte? Tam, kad darytum tai, ką dabar darai. Kam? Kam? Kad pirmas dalykas – kaifas būtų. Kaifas yra, bet yra tikslas. Tikslas ne kaifo gaut. Tikslas... Čia mes atsimink, kad darome aš žinau. Su žmonėm, ne? Čia, žinai, galvas, sakau, aš konsultacijas tokia darau, nes žmonės ateina man moka tam, kad tikisi, kad aš, žinai, jiems duosiu kažkokią informaciją, o čia, žinai, biškiu tik į tokią situaciją. Bet būna, kad žmonės spiriojasi, nu, pavyzdžiui, kaip dabar aš. Tu švien, nori pasakyti, kad aš aklas? Dėl to, taip. Reikia paleisti. Aš dėl to ir atmerk akis. Reikia paleisti. Ta prasme, pamiršt, kad aš noriu, kaip gautinį tikslą, sakykime, apkeliauti pasaulį. Ja, vakar netgi vienas postas buvo labai yra populiarus vakar gavosi, žinai, tai yra, sakyk, fuck it. Fuck it. Nu ir kas? Dėjau. Nevažiuosiu, neišeis, neparduosiu, užsidarysiu, dar kažkas. Fuck it. Nu ir kas? Koks skirtumas? Bičių ugdomas. Paleisk. Pafigizmas ugdomas. Paleisk. Va būtent. Fuck it, jeigu parduotuvėje užsidirbs. Dabar paklaus, žiūrėk, dabar nueini, žinai, pas kokį to milijonierį, ne, arba sėkmingą labai žmogų ir paklaus, kaip jisai galvoja. Pažiūrėk, kaip jisai galvoja. Ne fuck it. Dėjau. Bet pas jį yra tikslas, jisai nori nupirkti komandą futbolo. Čia tik tai šiaip savo yra kažkokia ideologija. Tam, kad turėtum, žinai, kažkokį tai... Nu, čia utopija. Kažkada svajon, jo. Taip. Bet jisai nežiūri į tai. Jis neplanuoja, žinai, kiekvieną dieną aš turiu tą daryti, kad nupirkčiau, žinai. Jisai daro tai, kas jam svarbu yra. Ir va, kai tu tą, sakau, paleisi tu tą, pamatysi, kaip tavo gyvenimas pasikeis, nes tu dabar pats savo esi kalėjime. Tu susidūręs, aš turiu dabar tą daryti tam, kad gaučiau, žinai, ir tipo, mano sėkmės, kaip aš jaučiuosi sėkmingas, priklauso, ant kiek aš artėjau arba toliau nuo to tikslo. Taip. Žinai, tas pas kaip šičia, dabar mes maždaug, jeigu mes darytume, jeigu aš daryčiau video, sakyčiau, žinai, kiek peržiūrų buvo, sakytum, du blink, kokio velnio aš ten jau, žinai, dariau. Pasme, jeigu aš dėl to daryčiau, tai pirmas dalykas manęs nekviestų, antras dalykas aš nenorėčiau eiti, nes aš žiūrėčiau tik tai, ką aš iš to gausiu. Aš žiūrėčiau, ką aš turiu dabar pasakyti, žinai, mes neturim kalbėti, žinai, apie šitą, nes dabar aš turiu savo produktą pluginti, žinai, arba mes turim kalbėti, kas įdomu, nes tada gausime daug, žinai, peržiūrų, ten pasidalinimų ir taip toliau. Va, kai to atsisakai, tada ten tavo širdies pirmas dalykas ramybė atsiranda. Nes tu nedarai iš skaičiavimų, kaip mes kalbėjome apie, žinai, tą trumpą, tu darai, kas yra svarbu, tai yra, tu darai, kuo tu tiki, tu darai, žinai, kokia tavo vizija yra. Matai, aš neatsibūnu kiekvieną rytą ir aš negalvoju, kaip parduoti daugiau prekių. Aš kaip tik galvoju, kaip padidinti žmonių kiekį, kaip pasiekti daugiau žmonių kiekį, kad mane labiau kviestų kažkur. Tas pats. Prekės, žmonės, tas pats. Esmė yra, tu susikoncentruojasi ne ant žinutės, o kas ją girdės, kas ją klausys. Ir čia pardavime, pavyzdžiui, aš galiu pasakyti, nes aš dirbu su žmonėmis, kurie už pardaviminius video ima 30 000 dolerių, vien tik teksto parašymą. Ne? Ir
ten yra, ta prasme, viskas pardavime yra žinutė. Viskas. Ta prasme, jeigu tu nesupranti, kaip bendrauti su žmogum, jam nematant, nu, ne su juo nekalbant ir taip toliau, žinai, kreipiamas į kamerą. Jo, ekraną arba tekstą, žinai, arba video padarant, jeigu tu to nesupranti ir nemoki, žinutės pačios, tai tu neturėsi nei auditorijos, nei pardavimų, nieko. Bet ne kiekvienas moka. Tysinė. Tam yra ir mokytis, tam ir reikia mokytis. Bet to galima išmokti ar su tuo gimstama? Taip, aišku, išmok, tai yra principai tokie ir galiu netgi trumpai pasakyti pačius principus, tai yra, kad yra ten sluoksnė, sakykime, ten paviršutiniškai, mes čia turim, žinai, ten rimtai atrodyti, mes turime, žinai, atrodyti profesionalai, visi kita, čia visi virš, žinai, viršu, tą pasiekėm per kūno tonaciją, per kūno kalbą ir visi kita, ne. Bet iš tikro, kas po to slypi, tai yra tokie labai vos ne prigimtiniai, žinai, man labai patiko, prigimtiniai dalykai, tai yra, man patiko labai filmas tas Inception, pabaiga, kuriame pradžia. Sako, žinai, nu, jo, pradžia. Man pabaiga, nu, jo, pradžia. Sako, kad žinai, kad kai jie sprendė, ką mes turim, žinai, jam instaliuotą, ne, jis sako, mes turime viską nuimti ir pačius pagrindus, žinai, eiti. Mes turime pačią jo idėją, dėl ko jis, žinai, vos ne, koks jo santykis su tėvu buvo, ir, ta prasme, iki tokio, kad, žinai, yra, ta prasme, kad ten, žinai, sitraukia vaikystės jo kažkokį, žinai, kad, tipo, aš noriu, kad, žinai, tu pats spręstum. Ir iki tokio, žinai, lygio, tai po pardavimų viskas, iki ko dainam, tai yra, kad ką mes siekiam visais, tai, žinai, profesionališkai atrodant, mes siekiam, tai yra, aš toks kaip tu, tu man rūpi, yra žmogus, kuris gali tau padėti. Aš toks kaip tu, tai yra, kad, žinai, aš suprantu, aš irgi tokias nesąmonės darau, aš irgi, žinai, taip jaučiuosi, aš irgi ten ta darėsi, tai toliau reiškia, aš, žinai, žinau tavo situaciją. Antras dalykas, tu man rūpi, tai yra, kad aš čia darau ne dėl to, kad, žinai, aš užsidirbčiau, ne dėl to, kad aš čia savo naudą gaučiau, tai turiu, bet iš tikrųjų tau padėčiau. Ir trečias dalykas, kad aš žmogus tikrai, kuris žinau, kaip tau padėti. Tai reiškia, jeigu žmogus, pavyzdžiui, veda seminarus, kaip, nu, kaip užsidirbti ten, sakykim, pavyzdžiui, milijoną, tai teoriškai jisai pats turėtų užsidirbti prieš tai milijoną. Nes kitaip, kaip įvyksta tas paskutinis trečias punktas, aš žinau, kaip tau padėti, tai kodėl tu pats tada to nepasiekė. Žmogus? Aš nesakau, kad taip turi būti. Aš tiesiog, kaip žmogus gali atsakyti, klientas, pavyzdžiui. Ja, tai pagalvok, jeigu yra Everestas, ne, ir tau nereikia užkopus į Everestą būt, kad padėti iki pirmos tos supratau. Kempo, ne, vest. Pačio pra... Ir žinai, tas žmogus jausia, aš visą laiką sakydavau, ypač pardavime, tu negali, žinai, aš tinklinės rinkodaros negaliu pakęsti vien tik dėl to, kad ten moko būtent tokias nesąmonės, žinai, kad tu vos neturi, žinai, arba ten motivaciniuose seminaruose pabūna žmonės ir ateina, arba, yeah, užsivežęs, žinai, o, tau reikia ir taip toliau. Kad tu turi suprasti, kad tu turi pasitik žmogų ten, kuris yra, bet šiek tiek aukščiau. Tai yra, kad tu vestum. Ne, ir kaip pavyzdys, žinai, jeigu žmogus čia nusiminęs, tai toliau negali sakyti, yeah, kaifas, ateik, žinai, čia viskas gerai bus, nes tai yra jam per didelis šuolis emociškai. Tu turi pažiūrėti gerai, hei, žinai, kas yra toliau, bet aš turiu čia būt, kad jis jaustų, kad jis, žinai, paskui mane. Ir vienas iš geriausių pavyzdžių iš tikro pardavime pačiam, tai yra, jeigu tikrai nematęs iš šito bailio, duok man ranką savo, kumštį padaryk, ne, žiūrėk. Ir tu, kodėl stumi? Arba. Priešinus. Ne, ja, priešinus. Kodėl priešinus? Nu, nežinau. Nes būsiu kažkur atstumtas, ta pasiūrė. Ką daryti? Nu, aš laukiu, kol tu padarysi. Ir kas įdomiausia, žiūrėk, kad ar čia aš kažką kitaip dariau? Tu prieš tai... Nes taip sako, žinai, žmonės taip elgiasi, ne? Tipo, hei, žiūrėk, aš žodžiu, nu, žiūrėk, tu turi daryti taip. Ne? Klausyk, tu tikrai turi daryti ir taip, žinok, aš noriu, kad tu darytum, žinai, arba hei, tau reikia tik iš to produkto ir taip toliau. Ir kuo aš labiau, tu tuo labiau, ne? Bet jeigu sakau, hei, žiūrėk, ranką dar duok, kumštį. Sakau, hei, žiūrėk, reikia šitą daryti. Jaučiu pasipriešinimą, gerai, tai aš nieko nepadarysiu, jeigu, aš nieko negaliu spausti, žiūrėk. O jeigu taip, ir tu ką padarai? Ta pati padarau. Ta pati padarai, tai yra, o jeigu taip, Ir kas įdomiausia, kad čia ir nėra nieko skirtingai, nes jeigu pažiūrėtum, žiūrėk, veidrodinis variantas. Aš. Ir kaip tu? Padarai tą patį. Ranką padarai, ne? Išties. Taip pat. Reiškia, kaip tu ilgiesi, aš nusakau. Tai tu nori pasakyti, kad pavyzdžių, savo pavyzdžių rodyt. Taip. Geriausiai, ta prasme, stipriausiai įtakojimas yra tada, kai tu supranti, kad
tu iš tikro esi tas įtakotojas. Kad tu nepriverti žmogų, žinai, kažkaip psichologiškai daryti taip, žinai, suvedi jam galvoj kažkokią analitinę, žinai, dalį ir taip toliau, jis nusprendžia pats, jis tiesiog labiausiai žiūri į tave. Žinai. Nes kai žmonės ginčinasi, vienas rėkia ir kitas rėkia, kuo vienas stipriau, kitas dar stipriau, ne? I. Ir va, kai supranti šitus dalykus, sakau, čia, žinai, tokie, aš tik tai perbėgu per pagrindus, bet, sakau, tą 30 dienų iššūkį iš tikrųjų aš ir padariau, žinai, kad pereičiau per visą tą. Nes ten kiekvieną, žinai, dieną po valandą maždaug žmonės iš tikrųjų eidavo. Ir žinai, kai pereini, tada, nu, per tą visą supranti. Bet iš kur ta informacija? Knygos? Bendravimus? Nu, aš pirmą ką dalyką padariau, tai yra, kai pamačiau Secretą, aš išsiaiškinau, kokie yra visi kalbėtojai Secretą ir jau užsiregistravau pas juos e-mailus, visą kitą, žinai, ir pradėjau gauti informaciją. Po to pradėjau dirbti su keliais iš jų ir, žodžiu, gavas pas kelis į seminarus nuėjau, žinai, ir dėlioju viską, žinai, nu, ir aš nesakau, kad kiekvienam žmogui reikia tą daryti, kad perėti, žinai, yra tokie žmonės kaip aš, lakūnai bandytojai, žinai, kurie eina gyvenime ten, žinai, neradę savo kelio ir bando surasti ir jie bando, bet ką jie gali padaryti, tai yra, kad jie gali pirmiausiai sužinot tą visą informaciją, žinai, susisteminti ir svarbiausia išmokti komunikacinės šitus, žinai, būdus komunikuoti būtent suspaustai, sutrauktai. Čia tas pats, kaip perskaičiau 100 knygų, žinai, aš tau dabar kaip kiekvieną galiu pasakot, bet tik išrinkęs tai, kad, žinai, tau svarbiausia būtų pagal tavo situaciją. Tai vat, žinai, mano, nu, aš supratau, kad mano yra toks gyvenime tikslas ir geriau, žinai, kokia mano asmenybė geriausiai atitinka būtent tokią sritį ir tą ir darau. Bet galime pasakyti, kad, nu, ne kiekvienas, sakykim, gavęs žinių, ne kiekvienas gali jas pritaikyti. Nes mokymai vyksta žinių gavimas, nu, atradimas savęs, kažkaip paskatinimas, bet jiegi tau negali pasakyti, kuo būtent turi užsiimti, tu turi pats atrasti. Jo, dėl to mokymų iš tikro sistema yra visiškai neefektinga. Pasme, daugelis yra išmokyti mokyklą, išmokyti darbuotojus, negalvoti už save, bet būti proceso dalimis, tai kaip robotai, ne? Ir pas juos visiškai mąstymas, ne, nu, neveikia. Ir kai smegenys nelabojamos, čia pradeda silpnėti, kaip ir raumuo, ne? Tai pirmas dalykas, pradėti reikėtų mąstyti, pradėti reikėtų būti šitam, kaip sakyti, sąmoningam. Tai yra, kad ką aš dabar veikiu, apskritai vos ne kiekvieną minutę, tai yra būti sąmoningam. Ta prasme, kokios mintys kyla, žinai, ten man, žinai, tu blondinas, ne? Arba ten, sakykime, va, matau, žinai, praretėję biškį plaukai. Kodėl aš taip galvoju, kodėl aš pastebiu, blem, dėl to, kad aš kiekvieną dieną pasižiūriu veidrodį ir pamatau tą patį, reiškia, aš matau save, ne jį, žinai, ir aš galvoju, palapračiom, čia tu tada, čia aš. Ir tu, žinai, va, tu iš vien pradedi tą, ta prasme, tai iš pradžių tai sunku, net galvą skauda, bet po to tai būna natūralu, nes tu supranti, kas vyksta, žinai, su tavo organizmu kiekvieną dieną, kaip tu jauties ir kokias mintys ypač tavo, kad tu jauti, kad, blin, aš kiekvieną dieną nuodiju save, žinai, mano mintys nuodingos. Mano mintys apie kas ką padarė, kas man atsitik, žinai, ir taip toliau, ir po to stebiuosi, kad tai nugatvė, žinai, ir man vis kažkas ten atsitinka, arba aš visko bijau, dėl to, kad aš apie tai išvien galvoju. Ir kaip tu pradedi būti sąmoningas, tada ateini, sakai, gerai, einu mokytis, pradedi mokytis, ai, čia neveiks. Ir tu pradedi suvokti, kad, čia aš, ar, žinai, kas čia buvo, ar čia mano mama kalba. Ar, žinai, ten mano kaimynas, kuris visą laiką neigiamas, ar šeimoje kažkas. Ir tą pradedi atskirti, kur yra tavo ta socialinė asmenybė, kurią sukūrėsi, tipo, žinai, aš toksai, tokio, žinai, tas išeina taip, žinai, gyvenime tą sunku pasiekti, jeigu tu neturi įsilavinimą, jeigu ta, žinai, taip. Čia ne tavo yra, čia yra per visą tavo gyvenimą sukurta visų nuomonė, taip. Žinai, aplipdyti, aš ketvirtoj tokio dienoje 30 dienų iššūkio, sakiau, kad yra, žinai, pasiimk stiklainį, ir tai yra kaip kūdikis, nes visi stiklainiai panašūs, jie visi skaidrus, ir, žinai, ir atei, kaip pradė, žinai, aš nemoku. Užtušuok, žinai, aš nemoku užtušuok, kiksiuką ir po kažkiek laiko, žinai, juodas. Ir kai juodas būna užkimštas tamsa viduj, ne? Bet kai stiklainis, tai šviesa patenka iš išorės, ne iš vidaus šviečia. Tai kai žmogus sako, užsidaręs, arba aš nieko nemoku, arba aš nieko nežinau ir taip toliau, tai tiesiog, kad jisai užsidaręs nuo to, kas yra aplinkui. Nėra taip, kad mes viduj kažką turime. Tai visa informacija, visa žinia yra čia, ne čia. Bet kaip pradėti tą suprasti, kad, pavyzdžiui, tavo asmenybė kažkas sukūrė mokytojai, po to dėstytojai. Tai yra, ne, mokymus, eini žiūrėti 30 dienų iššūkiai, nu, žinai, pas kitus mokytus, žiūri šitus video, žiūri dar kažką, žinai, ir tu pradedi matyti pavyzdžiais, pradedi, žinai, kažkaip kitaip dėliotis, ir tu įsivaizduok, kaip yra stadionas arba krepšinio varžybos, ir tu eini tą patį įvykį, bet žiūri iš kitos pusės. Žinai, tu bet žiūri tai nėra mainstreamas, mainstreamas yra televizija. O tai ko tu pergyveni?
labai taip sėkmės nori. Kad prisižiūrėjęs ir, žinai, prisikišęs, kad gyvenime kada nors. Aš irgi turėjau 25 metų, sakiau, 30 būsiu multimilijonierius. Po to sakiau, 34 darau video, fuck it. Dėjau, kada norėsiu, dar būsiu. Žinau, kad aš iki 30 metų sakiau, kad apkeliausiu JAV, bet aš dabar suprantu, kad turbūt, kad ne. Nes jeigu ir bus finansai, tai turbūt, kad ne. Mano, pavyzdžiui, patirtis yra tokia. Aš kažkada tik svajojau apie, žinai, ten, nežinau, nerealiausius dalykus. Po kažkiek metų nuvarau pas savo, žodžiu, žmogų, kuris man susiranda, pasikviečia. Nuvažiavau į Holivudo ten, žodžiu, kalnus, kuris įgyvena. Holivudo ženklas čia, žinai. Jisai astronautas, ten buvęs, tas, kur matėjo, ne, Nikolik. Astronautas, tipo, žinai, ten multimilijonierius, ten, žodžiu, rockstar buvęs ir taip toliau, ne, vis mane nerealu. Ir, tipo, pasirašo knygą, žinai, visą kitą, nusifotografuoju, kaifas. Ir projektą turėjau, pasiėmau 203 tūkstančius dolerių, tai pasiėmau už projektą. Važiuoju namo, jau važiuojam atgal iš tenai. Ir galvoju, ble, koks aš nevykėlis, didžiausias sušiktas nevykėlis, nieko gyvenime aš nemoku. Nes norėjau 30 tūkstančių, o tik gavau tik 203. Nors po to pagalvoju, ble, kalbi su žmogum, kuris ir investuotojas, ir žodžiu, ir finansinėse tose market, žinai, ir pardavinėjai iš vieno ir taip toliau, jisai aфиgenas yra negošėt, derybininkas, tu ten net nesvajok, žinai, kad neįsiderės kažko, mm-hmm. ne, jeigu nežinai tu pats, ten pradedi tik tai. Bet tu važiuoji dėl to, kad tu nepasiekiai to tikslo, tu vos neverki, žinai, ir galvoji, aš didžiausias nevykėlis. Ką tik tavo gyvenimas prabėgo svajonės didžiausias, ir tu galvoji, kad tu nevykėlis. Ir tarsi viskas veltui. Ir aš kalbėjau dabar irgi su, žinai, su moterim tokia. Jinai pamatė, kad, sakau, hebra, darykit, žinai, be jokio pardavimio puslapio, be nieko, darykit, tipo, kad video, pavyzdžiui, kad, hei, darysiu mokymus, pirkit. Ne, sako, netikėjau, padariau, sako, 4 pardavimus dabar gavau. Sako, jie, žinai, ten šokinėjau iki lubų, bet, sako, žinai, dabar, sako, tik 4. Ir pakeitė. Sako, aš niekada gyvenime, žinai, negalvojau, kad, taip, įmanoma, pamačiau tavo video, žinai, pamačiau, kad tu darai, pabandžiau, žinai, čia perlipu per save, padariau tą video, pum, žinai, pirmas, ten per kelias valandas 4 pardavimai. Bet, sako, 2 dienos praėjo, žinai, dabar žiūriu, tik 4. Tik 4. Ja, ką aš blogai padariau? Visą laiką, supranti, turi paleisti tą, nes tu visą laiką jausi šūdinis, nes tu lyginsi save, su kuo tu nori būti, ir tu sakysi, dar ne, aš padariau, bet dar ne. Žinai, tik noriu pasakyti, kad jeigu pastovi taip kažko norėsi daugiau negu pasieksi ir, sakykime, ateis lemtingų dieną būdamas 80, vis vien taip pabūsi visą gyvenimą unhappy, dėl to, kad niekada nebuvai pasiekęs to. Žinai, kad didžiausias, man, pavyzdžiui, asmeniškai didžiausia duobė buvo tada, kai aš pasiekiau apie viską, ką aš svajau. Nes tada dingo. Ką toliau? Nes tu neturi daugiau, ta prasme, o kas toliau? Ir tu sėdi vos, nežinai, depresijai. Kaip tu galvoji, kodėl žudosi, kodėl narkotikus nartoja ir taip toliau, nes vis dar laukia to, žinai, to nori kaifo. Nuostabiausia, nežinau, galėsi netgi galbūt pasidalinti, bet nuostabiausia istorija, kurią aš dabar girdėjau, čia buvo iš kažkokio rabino, iš Izraelio žydų. Ir sako, kaip vėžys auga, kad vėžio kiautas, kurį jisai turi, jisai yra neaugantis. Jisai tiesiog yra kiautas, jis tvirtas, bet jo viduje yra minkštas vėžys. Taip. Ir žodžiu, kad vėžys augtų, kai jisai auga, jisai pradeda jausti diskomfortą, nes pradeda spausti. Ir tada užsiaugina, tas sutvirtėja tas kaip kitas jo, kad pasiruošia numesti. Ir jisai turi per, žodžiu, per nepatogumą. Aš pažiūrėjau video ir toliau iš tikrųjų, žinai, ten matosi, kaip jie iš savo kiauto išlipa. Jis sako, kad, žodžiu, kad kiekvieną kartą, kad jo motivacija yra, arba jo, žinai, įkvėpimas toliau eiti yra nepatogumas. O nepatogumas tas, kad tu kur dabar esi, arba koks yra, žinai, tu turi kažką daryti dėl to. Ir čia nėra apie ateitį, ne kažkokiais nesvajoja apie tai, bet jis galvoja dabar, aš pabuvau, man patogu, bet po kažkiek laiko bus nepatogu ir nepatogumas pradeda jį, žinai, aukti. Tai visi ir tavo tikslas, žinai, buvo, ar tavo, kas tu dabar esi, tai yra vos ne produktas, kad tu darbo nemylėjai, žinai, gyvenai ne taip, tavo tas nepatogumas buvo. Tu pradėjai gyvent, žinai, pasikeitėjai, šiek tiek patogu, bet po to vėl kažkas, žinai, pardavimų neturi, dar kažko nepardavimų. Ir va, tu, kai tu supranti tą ciklą, tu nesikoncentruoji, žinai, kažkokio tai ten to, tu
turi žiūrėti, žinai, kas čia yra, kas svarbu. Kiek aš dabar šiandien, mano šiandien yra diena. Aš nežinau, rytoj atsikelsiu ar ne, bet aš šiandien turiu. Ką šiandien galiu geriausiai padaryti iki savo tikslo? Trumpalaikiai tikslai. Jo, ta prasme, kad tu gyveni čia ir dabar realiai, šią dieną. O tai yra šią akimirką. Tai yra, kai tu kažką darai, tu darai. Kai tu, žinai, kažkam žiūri į akis, tu iš tikrųjų žiūri į akis. Negalvoji, žinai, ką aš vakare veiksiu, dar kažką. Mėgautis procesu, mėgautis šią dieną. Jo, kai su žmona vakarieniauji, žinai, tu vakarieniauji su ja, o ne tavo kūnas vakarieniauja. Ir kai tu, žinai, pradedi gyventi taip, čia ir dabar tu pradedi matyti, kiek tavo, žinai, įkvėpimų, kiek tų visų dalykų, žinai, ir atsijungia protas, nes tu išgirsti kažkokį šaukimą ar tu darai. Ir tas veda tave į priekį. Tie visi dalykai rezultatas ir yra. Įdomiausia tai, kad tu pasieki tai, ko nori ateityje, darydamas, būdamas čia. Žinai. Nes iš čia viskas kuriama yra. Iš čia visa energija yra. Geriausias pavyzdys yra laivas. Žinai, kad tai, ką tu matai, kuris eina, yra srovė, iš kur atėjo ir taip toliau, bet tai visiškai neturi praeitis, visiškai neturi įtakos ateičiai. Kad viskas čia ir dabar. Viskas šitoje vietoje. Dabar tau kiek metų, Ramūnai? 34. 34 metų Ramūnas atsibunda kiekvieną rytą. Kodėl atsibundi ir ar esi laimingas atsibūdęs? Dabar auga kiautas. Kiautas jau nori lysti. Šiuo metu aš... mano tikslas yra ir vis dabar jau paskutinius keletą metų buvo taip, kad kaip aš galiu šią akimirką laimingiausias būti? Kas man trukdo šią akimirką? Jeigu aš ryte atsikeliu, žinai, ko aš iš vakaro nepadariau? Kad šiandien jaučiuosi prastai. Pats savo, jo. Žinai, su kuo aš užmigau, su kokiom mintim, ką aš, žinai, turėjau. Ir, nes tu jauti, kas dabar vyksta. Žinai, atsikeli ir blingavo šiandien antradienis, toliau, žinai, kodėl. Nu, ir mano tikslas ir yra būtent, žinai, aš ką darau. Aišku, turiu tų projektų, visko, bet mano tikslas, žinai, yra laimė. Yra laimės savęs, kad leisčiau tai kūrybingą energiją, žinai, kad aš jeigu rašinėjau video, aš būčiau visame tame, žinai, kad man nerūpėtų, kas žiūri, kas galvoja, žinai, kas komentarus rašo ir taip toliau, nes webinaro metu, tai susiduoja, ne, ten 100-200 žmonių būna ir ten kas nors ten, žinai, pradeda varyti, nu, pradeda, žinai, realiai ten kažką įžydė, dar kažką anksčiau, bet tu turi išmokti to nekreipti, bet tu turi visiškai čia būti centruotas savyje. Bet būna, kad, nu, dabar, pavyzdžiui, būna, kad, pavyzdžiui, ryte atsibundi su sąžinės graužatim tokiem, kad, nu, vakar reikėjo tą padaryti, priamba, kodėl nuėjau miegoti. Būna taip ar... O kaip tu galvoji, kaip galvoji šitie dvasininkai kokie, ar budistai, ar dar kažkaip gyvena, kad jie gyvena visiškai ramybėj? Aš nesivaizduoju, kaip jie gyvena. Nes man, žinai, įdomu klausimas, kodėl taip klausi, nes galvoji, lyg tai tu kitaip atsikeli negu aš. Aš labai dažnai atsikeliu ir galvoju, fuck, vakar reikėjo tą padaryti, šiandien tą reikės daryti. O vakar galėjau, nereikėjo žiūrėti serialą, nereikėjo Facebook'e naršyti eilinę valandą. Tai suvokė, ne tai, kad, žinai, mano atveju, tos pačios mintys, sakykime, bet aš pradedu dėl pirmiausiai ko dirbti, kad ne tai, kad aš to nepadariau, man tie pradeda nesvarbus dalykai, nes aš žinau, kad čia, nu, to pasme, čia tik pasiteisinimas, kodėl aš negerai jaučiuosi. Nes realiai jau, žinai, bandom surasti, kodėl aš negerai jaučiuosi, tada sukuri bet ką. Žinai, kodėl aš turiu viršsvorį, nes, žinai, nes mano kaulis turi, man, nes aš keulė, žinai, nes aš persivalgau, žinai, visų idėjų, kokį klausimą užduosi, tokį atsakymą gausi. Tai tavo klausimas, žinai, turėtų būti kokybiškas, tai yra, kodėl aš dabar nesijaučiu gerai. Ir tavo atsakymas, koksai bus. Nepadariau. Nes aš galvoju apie vakar. Ne? Nu taip, taip, ko nepadariau. Tai atsakymas, koksai tada būtų. Ką man daryti, kad aš pasijaučiau geriau? Negalvoti apie praeitį, galvoti šiandien. Ir viskas. Gyventi šiandien. Bet jeigu susiklinsi, vakar to nepadariu, vakar to, tai visą laiką galvoji vis tiek apie praeitį, kas ir daro tave nelaimingą. Tai kokio, žinai, klausimas, kokio velnio tu darytum, jeigu tu nori būti laimingas, kokio velnio tu darytum dalykus, kurie tave daro nelaimingų? Tas darymas tipo mąstymas apie tai, kad... Darymas, tai yra mąstymas, žinai, galvojimas, darymas iš tikro, nu, nesvarbu, bet esmė tame, kad kokią veiklą tu darai, kad ir jeigu jinai tave daro nelaminką, kodėl tu ją darai? Nes yra prikritimas, nes yra, žinai, socialiniai visokie, kas turėtų būti, jo, koks mano tikslas, žinai, ten ko aš siekiu gyvenime ir taip toliau, ko, kas man nepavyksta, nu, visos tos idėjos, kurios atitolina tave ir, žinai, tokia yra teisybė. Kai tu šudnai jauties, atrodo, kad visas pasaulis prieš tave.
Taip. Steikęs. Viskas. Ta prasme, šviesoforai ne pagal tave, žinai, ta prasme, visi tik tai nori to pakenkti ir taip toliau. Kai tu užsivežęs, kai tu įkvėptas esi, kai tu pilnas energijos, žinai, kai tau, ta prasme, tau atrodo gyvenimas po kojom tiesiog yra. Taip. Tu tiesiog skrajoji ir taip toliau. Tai kodėl nenorėtum visą laiką leisti toj būsenoj, nes kai tu taip jauties, ne tai, kad tau kažkas kitaip vyksta ar tau, žinai, pasaulis pasikeičia, tu tiesiog visai kitą kryptį matai. Žinai, kai tu nori prasibraukti, tu matai kiekvieną tarpelį. Bet kai tu matai bloką, ne, ir tu fokusuojasi ne ant kur nori nuveiti, bet kas jinai prieš tave stovi, tada tu, jie tau atrodo dideli ir tie tarpukai iš visų atrodo neegzistuoja. Bet būna koncentracija. Bet būna išoriniai veiksmai pakeša koją. Nuo mūsų nepriklausantis. Jie patys sukurti yra. Nu, ta pati sveikata, pavyzdžiui. No. Nu, būna, žmogus teisingai maitinasi, nes nevartoja alkoholio, nesilinksmina, sportuoja. Aš tau padarysiu, žiūrėk. Ką tau sako? Kad skauda. Bet ką tau sako? Kad reikia patraukti ranką? Kad kažkas nenatūralu yra. Taip. Ne? Tai čia tau kenkia ar ką daro? Nu, jo, kenkia. Kenkia? Tai tipo, dabar aš va tau įgnypsiu, ne, ar tu nematai, bet tau skauda. Tai tipo, sakai, kenkia man ten, ne? Ar man čia tik praneša? Nu, bet būna atsitinka. No, dalį. Jeigu žmonės žinotų, iš kur, pavyzdžiui, atsiranda tas pats, pavyzdžiui, vėžys, ne, tai galėtų tą sustabdyti, bet tai nėra kontroliuojama, tai neįmanoma sukontroliuoti. Žmogus nekartų gyvenime nerūkęs, gali susirgti plaučių vėžių, tai nėra kontroliuojama. O vėžys yra kas? Vėžys yra kas? Yra ląstelės, kurios pakeičia savo savybės. Piktybinės, ne? Taip. O tie žmonės laimingi, kurie vėžius susirgė būna? Tu galvoji, jie nelaimingi, jie patys sukuria tai. Nu, tai pažiūrėti, pasme, daugelis yra tiesiog nu, pavyzdžių, kad ten, sakykime, nuo vaikystės, žinai, tėvams ar ten, žinai, kažkokiems tai įvykiams gyvenime, žinai, jie yra, nu, pikti ir taip toliau, ir jie visą laiką užslėpę būna. Bet tai, ta prasme, viskas, ką tu realiai galvoji, materializuojasi, ane? Tai jeigu tu galvoji, kad, pavyzdžiui, man nepatinka, sakykime, aš negaliu pakežinai, kad aš turėjau tokius tėvus, žinai, arba tokią vaikystę, tu atitolini save, ta, atskiri kažkokią dalį ir padarai ją piktybinę, blogį. Ir po to stebiesi, kad tavo organizme kažkokį blogį randa, kuris atsidaręs atskiras nuo viso tavo kūno atskirtas yra. Ne? Ar ne toks yra apibrėžimas vėžio? Kad tai yra savivalės, ta prasme, visiškai nu, atskiras vos ne organizmas ar ten ląstelės žinai, gyvenančios toj. Ne? Ir ta prasme, pagalvok, žinai, ar ne taip atrodo žmogus, kuris visuomenė atsiskyrė, žinai, prieš visą visuomenę eina taip toliau. Supranti, nu, turi šitus dalykus įsiaiškinti ir suprasti, kad viskas yra tavo kūryba. Ir ne, žinai, kai tu atiduodi kažkam kitam, nesvarbu, ar yra tai tiesa ar netiesa, ar čia įsigalvojam, žinai, nesavom. Esmė tame, kai tu atiduodi kažkam kitam galę savo, kad tu atsakingas, kad ne tu pilnai atsakingas už savo gyvenimą, kad yra vienam žvilgsmėje, tai toliau tu prarandi galę. Valdžią. Valdžią, galę. Žinai, kad tu esi 100%. Ir tu tai elgsies kaip ne tu, tipo, aš tik tai tiek galiu, bet vat, yra, žinai, ten situacijos, tada. Čia kaip aš pasakiau, kad nuo manęs nepriklauso, ar susirgsiu vėžiu ar ne, tai atidavo vėžės likimui. Taip. Nes, tipo, atseit, tai automatiškai susikurs tavyje. Iš kur tas mąstymas toksai? Koksai? Kaip vieno iš... Gyveni ir mokaisi. Bet būna pragyvena žmonės ir 70 metų ir nepasimoko. Jiems gerai. Kai miršta, galbūt pasimoko. Pirmas žingsnis, ką reikėtų padaryti, kad pakeisti savo įprasto žmogaus mąstysiną, kuris buvo, kaip tu minėjai pats, mokyklo išugdytas dirbti ir viskas. Pirmas žingsnis yra pradėti mylėti save. O mylėti save reiškia priimti, kaip ir myli gamtą, tai yra ateini į gamtą, žiūri ir nieko nenori pakeisti. Ne vieno elemento. Žiūri į kalną ir tau gražus kalnas, tai dėl to, kad tu nenori nei vieno. Ta prasme, čia, žinai, galėtų šitas būti biškis tentesnis, būtų gražiau, žinai, arba galėtų čia dabar va tie, sakykime, žinai, ten sniegas ar tie miškai galėtų, ne, tu pilnai priėmi. Mes pavyzdžiui, dabar eina liūtis, jo, va. Mes to nedarom. Mes, kas su manim gerai blogai, einu pas daktarą, einu, žinai, pas tatata ir, ta prasme, ir mūsų visuomenė ir marketingas ir visi kiti dalykai atspindi tą, ką pas mūsų viduje dedasi. Ta prasme, žinai, tau nepatinka tavo svoris, tau nepatinka tavo santykiai, žinai, tu gauni per mažai sekso, gauni per daug sekso, žinai, dar kažkas, nu, ta prasme, tau reikia to. Žinai. Visi šitie produktai yra žmonėms, kurie nepasitiki savim. Arba yra nelaimingi ir galvoja, kad per šitą, ar žinai, per savo kūną gaus tą pasitikėjimą. Tai tada
nu, tu, pavyzdžiui, galbūt ne dėl to darai, tu darai dėl to, kad tau patinka tas jausmas, visą kitą, bet daugelis žmonių ateina dėl to, kad pažiūrėk į mane, žinai, manęs nemylė, aš turbūt, žinai, lievas ir taip toliau. Nai. Tai kai tu supranti tą, tai tada pakeiti, žinai, kad žinutę pakeiti pats ir tada visai kitokie žmonės ateis. Ne tai, žinai, kurie man reikia, duok man kažko, žinai, kad geriau pasijausti. Ir tas to vėžio atveju, labai gerai dar. Netabaigiu to video, vėžio atveju, kur auga. Sako, jeigu vėžys tas turėtų daktarą, tai jis niekada neužauktų. Nes daktaras sakytų, hei, tau skauda, ne, tau va štai šito, išgerk šito, žinai, kitos reklamos. Skausmas užtinka netikėtai, žinai, tau reikia šito, žinai, nes jisai numalšina skausmą. A, gerai, nors ten maniau pro visur, žinai, mano trykšta, žinai, visas kūnas, to kitam kiautė, bet aš jaučiuosi gerai, nes aš nieko nejaučiu. Jokio skausmo, nieko, žinai, kas yra blogai, nieko nejaučiu, žinai, kad man per mankštas. Ir tu turi būti labai, kai sąmoningas esi, tu kiekvieną jausmą jauti, tu pasme, kiekvieną dalyką jauti. Reiškia, tu jauti skausmą ne tada, kai ten, žinau, kažkas vyksta, bet kai jau tik tai, iš vis dar tik tai, žinai, ten po metų galbūt prasidės, tu jau jauti, kad kažkas negerai. Ir tau tai praneša, žinai, tau, nu, tu realiai savo praneši, kad kažkas negerai, kažkur, žinai, žiūrėti reikia. Bet jeigu, pavyzdžiui, žmogus turi ten, nu, pavyzdžiui, 300 kg viršsvorio, ir jisai pasakys, viskas, aš dabar myliu save, bet jisai ir nieko nesims. Gerai, žiūrėk, priėmimas paprastas, žiūrėk, priėmimas savęs, ne, ir sveik, pasime, tu matai, kaip kūnas, kiek kūnas sugeba panešti. Žmogus rūko, geria, nieko nevalgo, visiškai sugeba gyventi vis tiek 80. Kiek organizmas gali panešti? Taip. Aš nežiūriu. Tai čia ne tame esmė. Esmė tame, kad priimti save tai reiškia, kaip yra. Priimti save, kokį yra. Ne? Tai reiškia, gerai, kam tam žmogui 30 metų? Tai 30 kg, atsiprašau. Kam tam 30 žmogui 30 kg? Jeigu pažiūrėtum žmonės, kurie su antsvariu, jiems reikia meilės dažniausiai. Taip. Jie savęs nemyli arba nori pritraukti žmonės prie jų, ne? Taip. Vienas iš tų būdų yra pritraukti žmonės turint antsvarį, tai yra jie visi tau nori padėti numesti svorį. Kokią velnę tu norėtum numesti dalyką, kuris tau pritraukia visą tai, ko tu nori? Tas pats kaip šeimos gali nesikalbėti visą gyvenimą, bet kada sueina visi? Prieš arba per laidotuves? Na, dažniausiai prieš. Taip. Insultas, ne, dar kažkas, taip, kabo, ten dažnai kažkiek, 3 dienas dar pakabo gyvybę ant plauko. Visi suvaro, visi sueina. Žmonės tada gali mirti, nes gavo tai, kas svarbiausia buvo. Tai yra priemonė pasiekti tai, ko tu nori, visą laiką. Nereikia savęs apgaudinėti, žinai, nereikia, pasme, kad čia yra, suprasti, reikia, čia žaidimas. Jeigu tu manęs gražiuoji neklausysi, žinai, aš padarysiu taip, kad tu manęs klausysi, žinai, ten... Jeigu su manim nenori šnekėtis, žinai, gražiuoju, tai aš nežinau, pateksiu į avariją ir taip toliau pasąmoniai, bet aš tai padarysiu. Nes kai tu nori kažko, tai tu visą laiką gauni. Kai tikrai, tikrai kažko nori, tu surasi būdus, bet kokie ir tada moralė, visi kiti dalykai nepasiteisina. Pasme, dingsta visiškai pro langą ir lieka tik tai, gerai, bet man to labai reikia, viskas pateisinama. Pagalvok, žinai, visos bėdos. Antsvoris, ne? Antsvoris pagrindė, kodėl valgai. Stresas. Dėl to, kad aš, žinai, jaučiuos, bet ta prasme, aš noriu pasakyti, kaip aš jaučiuos. Žinai, aš jaučiuos, tai aš taip ir vaikščiosiu. Ir ta prasme, visas tavo kūnas, viskas atsistato, ne? Ir sakau, kai tą supranti, tai yra tas priimimas savęs, kad aš šiuo metu, žinai, man reikia dėmesio. Aš sakyk, su antsvoriu. Dėl to, kad man reikia, aš vis ieškau, žinai, ir taip toliau, ir dėl to kemšu ir visą kitą, nes aš vis ieškau, žinai, ir ieškau ir noriu, kad ar tas mane patenkys. Tai jeigu su maistu tą patį darai, tai garantuoju 100%, kad tą patį darai su visais kitais dalykais. Žinai, santykiuose bendrauji su visais žmonėm tik tai, kad gautum kažko, žinai, tenai sporte, kur nors, žinai, ten bandai tą, tik kad gautum vėl, žinai, naudos ir taip toliau. Nu, visur tas pats. Tas pats principas, tik tai skirtingi, žinai, žmonės, skirtingas. Aplinkos, bet viskas tas pat. Tai grįžtant prie to paties žmogus, kuris, sakykime, nuo 8 iki 5 dirba, ateina 6 žiūri televizorių. Tai reiškia, kad pasąmonė, jo tikslas yra sėdėti, būti aprūpintam ir jam tipo viskas kad yra okay. Jisai daro tai, kas jam svarbiausia, ir jisai daro taip, kaip jisai kiek jisai leidžia. Ir jisai laimingas ir dėl to... Nebūtinai laimingas, bet tai reiškia, kad jisai gauna tai, kas jam svarbiausia. Ir dėl to nesikeičia. Ir negalvoja kitaip. Ir tęsia tą patį. Jo, tai reiškia, kai žmona paliks. Žmona nueis su kitu permėgo, tad dar kažkas taip. Bus. Ar vaikai, žinai, sakysai, čia, žinai, aš einu vienas ir taip toliau. O, reikia kažką daryti. Ir dėl ko tada? Nu, mes svorį.
dėl ko, žinai, užsikačianės, dėl ko pradės rengtis gražiai ir taip toliau, dėl to pačio dalyko, dėl ko sėdėjo, kad gautų jos dėmesį, žinai, arba ją iškariautų atgal. Tai reiškia, tu turi paimti, jeigu nori padėti žmonėms, tu turi paimti tai, kas jiems svarbiausia ir parodyti, kad tai degraduojantis dalykas. Bet tu neparodysi, žinai, kad sėdėjimas ant sofos, ta prasme, jam nusispjauti yra apie savo sveikatą, apie, žinai, apie, nusispjauti, ne tas jam svarbiausia. Jeigu būtų svarbiausia, jis treniruotus ir taip toliau. Ne? Dabar tu turi parodyti, kaip rūpinamas sveikata ir taip toliau leidžia jam ir su vaikais, ir su žinai, su mylimum žmogum ir taip toliau. Vat sakau, tas yra, kad tu turi pats iš pradžių suprasti savo vertybės, kai tu supranti, tada labai greitai atpažįsti kas kitiems žmonėms. Nes tu klausimai, žinai, apie ką iki šešių gali kalbėti. Tai jeigu aš tau sakau, žinai, hei, kaip tavo buhalterija sekasi? Nu, ne aš rūpinus. Tai ar aš žinau, kad tau svarbu ar nesvarbu? Tai dabar, žinai, pažiūrėjus, jeigu tau nesvarbu buhalterija, ne, tai tau skaičiai galbūt neįdomu, tai galbūt tau neįdomu verslas iš tikrųjų yra. Ta prasme, verslo pati, žinai, pusė, kad, nu, žiūrėt, žinai, kas iš tikrųjų verslo statyt. Ne, gerai, aš tada galiu skenuoti vėl, kas tau įdomu, nes aš išgirsiu. Išgirsiu, kaip tu, žinai, reaguoji, nes tu, tipo, sakau, kur buhalterija, kur čia jinai yra, palauk, leis man surasti, kurioj mano stalčiuje aš išmetęs ją, žinai, nes tau jinai ten, nu, paskutiniai vietai. Ir tu taip pat pažįsti, žinai, kas žmonėms svarbu ir viskas. Nu, aš visada būna, jeigu, pavyzdžiui, pas mus yra klientų online, mes treniruojam juos, sudarom mitybos, transportą, ir būna, pavyzdžiui, jeigu daug išstovė turintis vyrukas parašo, aš irgi bandau išsiaiškinti, jis turi šeimą ar ne, žinai. Ir būna paklausiant, pavyzdžiui, ar su vaikais žaidė, ar gali pažaisti, ar gali pabėgioti su juo, arba ten, sakykime, po 30 sekundžių jau dūsti ir panašiai. Tai vienas iš tokių kaip motyvacijų, aš visada pasakau, kad davai, nepasiduok, davai pavalgom normaliai, pasižiūrėk, ten, sakykime, po pusmečio pamatysi, kad su vaikais aktyvesnis gali būti, žinai, kad ne visada, kad kai vaikas tave temps kažkur nuo sopos, žinai, nulipti, arba tu atsikelsi iš tikrųjų ir bėgsi ir mėtysi į kašį, ten atspadysi kokį kamuolį. Tas subėgė iš tikrųjų. Tai reiškia, galvosi, kad kaip ir teisingai darau, nes bandau suprasti, kas jam yra svarbu. Tai jeigu tokiu atveju, ką mes šnekam dabar apie santykius, ne, buvo, sakykime, žmonės, kurie pas tave mokosi ir moka tau pinigus ir apskritai žiūri tave ir nori tu padėti su santykiais jiems, nu, jiems svarbu tas, ne, tai tu turėtum tada postinti ne tik tai apie sveikatą, tai toliau, bet, žinai, ten, sakykime, kaip pagerinti santykius, kaip kokius pasimatymus, žinai, galima surenkti, žinai, kaip pagerinti seksą, žinai, kas aktyvina seksą ir taip toliau, kokios medžiagos, žinai, kuriuos išsiskiria ten sportuojant arba bent jau judant ir taip toliau. Žinai, kai tu sujungsi, kad viską, ką turi daryti sportuodamas, kad numesti svorį ir taip toliau, grinai yra būtent 100% reikalinga, kad tam, oi, kaip pasikels energija, oi, kaip pasikels. Bet tu nedarai, nes tu nežinai, kaip vertybės tas sujungti. Ir tu, žinai, labai tada atimi tą pačią šerdį, dėl ko jis apskritai, žinai, kodėl, kaip jį galima priversti daryti. Nes, žinai, klausimas, ir čia mes turėtume baigti, net turbūt kryti, ar dar nuošnikėti. Ne. Žinai, kaip sako, tipo, čia geras iš Džozino išmokau, kaip jis laiką sakydavo tokį. Sako, yra, žinai, yra namas, yra tvora, žinai, minos, krokodilai tvenkinėje ir didžiulė, žinai, tvora. Ir guli ten 1000 eurų, žinai. Ar norėtum eiti tenai, ne? Ar norėtum patekti, rizikuoti, ne? Ir kitas dalykas yra, ten tavo žmona guli surišta ir padiktas namas. Skirtumas? Ne? Ir ten pavojinga, nu, supratau. Ta prasme, kad ten nepavojinga, ta prasme, ten nusispjau. Ten eini yra viskas. Dėl to, ko aš gyvenu, žinai. Ta prasme, man patys brangiausi dalykai ir tu viskas. Žinai, tu man mišti, tai reiškia, tu turi, žinai, surasti, to kas yra didžiausia motyvacija. Kas yra, žinai, didžiausias pavojingai ir ten, ir ten. Jo, bet tada nesvarbu, nes, ta prasme, tai ką, nu gerai, tai ką, tu, tipo, pavojinga, o įsigandau, gerai, žiūriu, kaip, žinai, dega. Vertybės. Ne, tu geriau mirsi, bandydamas išgelbėti, negu, žinai, leisi savo. Nes tavo vertybės tau neleis to padaryti, žiūrėti. Kas viskas tau svarbiausia, tu saugosi bet kokiais būdais. Tu rizikuosi savo gyvybę, žinai, vien tik tai tam, kad padarytum tą. Motinos vaikus, žinai, ten, kaip sakau, pervažiuoja, ne, gali pakelti. Va, ir įsivaizduok, jeigu iš čia visa energija ateina, iš čia vis, žinai, pasaulyje, ta prasme, nu, energija, kuri kūrė pasaulius, yra, prasme, tiek taip išleidžiama yra. Tai įsivaizduok, kai tu žmogui sujungi su to, kas jam svarbiausia, ir parodai, kaip šitas dalykas, žinai, yra 100% yra, nu, tas, kas svarbiausia, dingsta, žinai, visokie blokai, viskas, nes jisai supranta, kad jisai, prasme, jam net nėra klausimo, ar daryti, ar ne. Jeigu jisai mato 100%, kad ir, žinai, čia ir yra meistiškumas to jungimo, kad kaip aš sportuodamas, arba kaip aš darydamas šitą dalyką,
gaunu 100% šitas, kas man svarbu. Kai tu moki tą sujungti, stebuklai darosi. Nes tu moki komunikuoti su žmonėm. Moki, kas tau svarbu, yra kas komunikuoti, kas jam svarbu, yra tu sujungi tiesiog dalykus. Bet žmonės būna meluoja. Nepasako, pas mus yra klausimas. Pavyzdžiui, tu. Kurioje pusėje? Tada, kai kalbėjom. Pas mus yra klausimas, dėl ko nori pasikeisti? Ir labai retas žmogus, iš tikrųjų būna, kokie, nu, 5-10% parašo dėl antros pusės. Jo, tai čia yra tas bullshit'o, tas, žinai, dėl ko tu čia esi? Ai, šiaip man, norėjau kažką veikti, žinai. Taip. Kas iš tikrųjų yra, žinai, nuimi tą visą, nuimi sluoksnis ir plin, žinok, aš jau 10 metų nelaimingas esu. Bet kaip, kalbėtis, bandyti išsiaiškinti. Bet tas ir yra, kad ar tu nori nuo to pradėti. Kad jisai, žinai, tau atsidarytų, jis neatsidarys. Tai reiškia, jisai, ką tau sako, gerai, tu galvoji, kad ten ta, ne, tai, ta prasme, yra tokie trys lygiai, iš tikrųjų. Ir tu turi, žinai, nusimti. Klausti, yra, gerai, nori dėl antros pusės, gerai, gerai. Tai, žodžiu, kai ten... Bet aš manau, kad čia geriausias atsakymas, jeigu pasako tiesi. Nu, dažniausiai pasako, gerai, tiesiog noriu... Pavyzdžiui, galim padaryti su tavimi, ne, tą patį klausimą. Tai yra, dėl ko tu čia darai šitą dalyką? Dėl ko tu šitą parduotuvę turi? Kad išgyvent, kad gyvent, kad užsidirbt, vėlgi, kad keliaut. Gerai. Kad keliaut ir užsidirbt, ne? Taip. O ką tau, o dėl ko tu nori keliaut? Ir, kad būti laimingam. Gerai. O kodėl tu nori būti laimingas? Visa esmė, aš manau, gyvenimo būti laimingam. Kitas laimingas, kitą darydamas. Bet ką tau duoda tas laimingumas? Emocijas. Emocijas. Ir kaip tos emocijos, kokios emocijos tos? Teigiamos. Ką jauti, ką matai, kai būni laimingas? Nežinau, aš nepamenu, kada buvau laimingas, ant tiek. Tai, ne, klausimas toksai, jeigu tai tau yra svarbiausia, ne, kodėl tu dabar to nedarai? Neturiu finansų. Kodėl tu taip nesijauti? Kodėl tu tau saulį neleidi taip jaustis? Laimingas? Taip, taip laimingas, kaip sakei, kad jau seniai pamiršai. Nes nepasiekiu tikslo. Tai čia yra tavo tas, va, žinai, bullshit'o istorija. Ir kai tu ją nuimsi, ir kai tu suprasi, kad ne dėl to, dėl to, kad, prasme, čia yra pasteisimas, esmė tame, kad tu taip nesijauti, nors galėtum jaustis dabar. Ir kodėl aš taip nesijaučiu? Dėl to, kad neturi finansų. Aš turiu sutikti su tavo nesąmonėm. Gerai, tai reiškia, žinai, aš negaliu tau sakyti, dėl to, kad tu tiesiog dabar neleidi savo pilnai būti, dėl to, kad prisigalvoji idėjų, dėl to, kad, žinai, susigalvoji, čia tas neleidžia, tai tas, aš dar negaliu, nes, žinai, jeigu aš labai jaučiu, labai, žinai, kaifuosiu ir jau, žinai, būsiu čia laimingas ir taip toliau, kažkas mane prigaus, hei, bet tu dar to nepasiekė, arba to verslo neturi, blink, kaip aš pasijausiu, tai mane privers nelaimingu būti. Tai geriau aš tada būsiu tam lygyje, kur manęs niekas negalės, žinai, iššaukti ir prigauti, nes aš tada neturėsiu, žinai, rizikos, kad nukrisiu iš to, žinai. Tada. Tai čia tikra tiesa, ne, bet gerai, finansai. Davai padedam tau su finansai. No. Ir aš turiu pasijungti to bullshit'o. Bet, pavyzdžiui, įsivaizduok, vasarą išvažiuojame į kelionę ir aš esu laimingas. Nu, pavyzdžiui, išvažiuojame, nu, ten, pasakyti, į Ispaniją. Kelionė aplink pasaulį buvo pati baisiausia ir jeigu reikėtų dabar dar kartą daryti, aš turbūt nevažiuočiau. Kodėl? Arba kitaip pasiruošęs. Nes tai buvo darbas. Ne, tai nebuvo darbas. Bet dėl to, kad aš buvau visiškai išmuštas iš vėžių, buvo laikas, diena nesusimaišo, rytas, taip toliau, aš savaitės maždaug 10 dienų bėgį keliavau per visas laiko zonas. Ir, ta prasme, nieko ten, nu, vėlgi, tai yra, ta prasme, turi, nu, klimituotis, ne, ten, bet vėlgi turi rasti, žinai, tą laimę, atsipalaidavimą ir taip toliau, bet daugelis dalykų, kur mes fantazuojam apie, kad būtų faino, nuostabu, padaryk juos ir pažiūrėk po 5 metų, pamatysi, kad tai buvo normalu. Bet tas esmė, kad tu kiekvieną dieną taip gali gyventi, kad tu kiekvieną dieną taip gali jaustis, daug, žinai, mažiau ar daugiau. Ir va, kai tu tą mastering padarysi, žmonės nesupras, palauk, bet tai kaip tu čia laimingas, kaip tu čia atsipalaidavęs, kaip tu čia taip tiesiog eini ir darai, va, tau susigalvoji, tu nesiparinti dėl to, kad, žinai, ten nepardavė šiandien tiek ir tiek, ar parduotuvė, žinai, nebuvo lankytojų, kas tau yra? Ai, nu jo, dėl tavęs, aš jau per daug, žinai, šokau. Ir tu to bijai, ne, kad žmonės prigausta, arba kad, žinai, kažkas kitas parodys, kad vis dėl to, kad tu save galbūt apgūdinėjai. Aš pats save kiekvieną dieną graužiu, supranti, aš graužiu kiekvieną dieną, kad galėjau padaryti daugiau. Tai gerai, kad graužiu, nes jeigu tu negraužtum, tave kiti žmonės graužtų, jinai graužtų, dar kažkas graužtų.
Jeigu tu sakai, atsipalaidavęs, kas čia yra, žinai, nepardavė, ta prasme, tai tu sakai pats, į minus einam. Jo, fuck it. Tai tu sakai, kad tu reikia daryti. Nes sakytų, ei, žinai, ei, tipo, ta prasme, kaip tu čia atsipalaidavęs, taigi mes parduotuvę toj prarasim ir taip toliau. A, fuck it. Tai tu pats rekomenduoji taip daryti. Esmė tame, kad ar tu grauši, ar tave grauši, ar ko tu nori. Ar tu save nori graužtis, ar kad tave graužtų kiti? Aš noriu pasiekti tikslą, viskas. Ko tu nori, ar tu nori, kad tave graužtų, ar tu, kad tu graužtumės pats? Pats. Man pačiam pats? Geriau, taip. Nu gerai. Tai va. Nes aš galiu... Ir graužiasi. Bet aš galiu... Gerai? Laimingas? Ne. Tai tada gal nustok? Tada būsiu, va, sėdžiu, praradu pradu vienu iš tada, pakitą. Tada kiti graužtų, nes jaudink. Priprasi. Kada paskutinį kartą dirbai nuo 8 iki 5? Kada paskutinį kartą nedirbau nuo 9 iki 12. Esmė tame, kad tu nedirbi, tu darai, ką tu jauti, kad turi daryti. Buvai persidirbęs. Visą laiką. Ką tu darai, kad numalšintų? Ieškau, kaip aš galėčiau pasidaryti laimingas. Arba, žinai, mintys kažkokias. Ta prasme, kad kai aš jaučiuos blogai, arba, žinai, persidirbęs ar kažkaip kitaip, tai nėra, kad mano nuovargis kūne yra. Taip. Tai yra nuovargis čia dėl to, kad pasipriešinimas, kad aš jaučiu, kad aš, tipo, žinai, kaip plaukiu, jaučiu, kad, žinai, atsilieku ir tas gaunas toks pasipriešinimas, kam tu darai. Ir iš karto turi atleisti. Jeigu mačiau kovos menus darėjai, ne, kad tau pasakė labai paprastai, tai yra visiškas atsipalaidavimas. Pas mus, pavyzdžiui, irgi vinčių praktikuoju ir kai ateina žmonės, jau, žinai, nu, nauji, aš, pavyzdžiui, 5 metus pas praktikuojuos ir pradedu, žinai, suprasti, ką aš irgi, žinai, klaidingai darau. Visi įsitempia, visi, žinai, galvoja, kad, sakykim, smūgiai, žinai, ar ten tas judėjimas, visa kita turi būti žiūrėjai, nu, turi būti. O tu kaip tik ir, tu pasme, supranti, žinai, kaip masteriai tie visi ir filmas ir visur kitų, žinai, pasakoja, kad kad ant tiek tu turi būti atsipalaidavęs, kad tu neturi, žinai, nusistatęs nieko, kur tu, žinai, ar čia lauksi, ar čia, žinai, kad tikėsis, tavo turi būti pilnas, pilna, žinai, tu kaip sakyti, tu čia ir dabar turi pilnai būti. Ir tu tik tai pamatysi, žinai, kas vyksta ir pagal tai, žinai, tavo kūnas automatiškai reaguos, kai tu ištreniravęs esi. Bet žmonės ateina nauji, žinai, įsitempia. Ir mes irgi tą darom, ne, bandom kažką daryti, po, ir ką mes darom, mes, blem, ko, aš nesuprantu, ko, plak, kaip čia parašyti, žinai, ir mes sutempiam viską, žinai, mūsų, vis, nu, ir netgi pakyla temperatūra, šiluma ir visa kita, tik dėl to, kad mes per daug stengiamės. Man atrodo, žinai, pas mane taip gyvenime, pavyzdžiui, aš galvoju, kad aš, jeigu šiek tiek atsipaudosiu, man atrodo, kad kažkur kažkas mane aplenks, išdurs, apgaus, kažkur, aš labai nemėgstu, kad kažkas yra nekontroliuojama gyvenime. Na, labai nuostabus paveikslėlis yra, kai yra virvė, žmogus laikosi ir kraujai bėga ir sako, kartais lengviau yra paleisti, žinai, negu laikytis. Tai čia tas pats irgi, kad kai tu išsikabinęs labai, žinai, į tą dalyką, pagalvok, kaip sakykim, sus bandėjai, nežinau, per kiek laiko tu nukalėjai ją, bet kai tu, žinai, bandėjai, tai nebuvo taip, kad skambinu nesilėpia, aš turiu šiandien būtinai su ją pakalbėti. Ta prasme, žinai, ar ten būtinai kviečiu į pasimatymą, arba, žinai, ten šiandien turim būtinai susitikti, jinai negali. Ne, mes turim šiandien būtinai susitikti, nes jeigu aš ją paleisiu, žinai, tai ten vieną dieną nepasimatysim, bus šakės. Tu, kai reikėjo atsitraukdavai, žinai, ir nu, paleisdavai, ta prasme, ir pamiršdavai, turėdavai pamiršti, taip. Kad žinai, būt. Tai čia tas pats irgi, kad jeigu tu vaikysies, tu kaip tik, žinai, kuo labiau vysies, tuo labiau bėgs. Tai lygiai toks pat ir šičia. Visi tie patys principai. Aš sakau, pardavimas ir marketingas yra 100% yra santykiai. Kaip santykiai. Vasme, kaip parduot, žinai, klausi, kaip parduot produktą. Paprastai, kaip vyras parduoda savo pimpalą. Neįsitraukia, nesako, štai koks fainas, žinai, tai geras, žinai, ten ta, išbandykit, ta. Ne. Taip nedaro, nes būtų keistas, ne. Mažiausiai. Bet ką pirmiausiai, išsiaiškina, kas jai svarbu, ne, moteriai, kas jai svarbu, kas jai įdomu, pradeda nuo to, žinai, jinai pradeda gerai jaustis, taip toliau, ir tada, sako, nu, man labai fainas tavim, ką mes čia galime dar nuveikti, sako, aš kaip tik turiu tokį fainą produktą. Žinai, arba irgi kaip ten, kaip sako, irgi kaip žinai, kaip pradėti versle nuo visko, ne, tai yra, kad pirmiausiai, kaip dažniausiai žmonės daro, tai yra, susiperka produktus,
ten susikūrė, ten partuvę, įsistato, susitvarko viską ir taip toliau. Ir sako, nu, dabar jau viskas pasiruošė, mes galim prekiauti klientų ir taip toliau. Tai tas pats kaip nusipirki prezervatyvus, jis nuomoji kambarį, susidegi žvakes, atsidarai šampaną, sakai, nu, pasiruošęs jo. Ir po to sėdi vienas ir... Nes taip yra versle. Tai pirmiausia nuo to susirandi merginą ir kai yra reikalas, tada viskas greitai susitvarko. Tai čia tas pats. Susirandi klientus, kurie norėtų pirkti, tada viskas susitvarko. Bet pirmiausia turi pradėti nuo klientų. Turi pardavinėti net neturėdamas produktų realiai. Kad žinotum, kad gali parduoti. Tada, o, yra potencialas kažką kurti, bet jeigu nėra, tai nu nėra. Pas mane tai buvo. Aš iš pradžių galėjau parduoti, turėjau klientų N. Išsikėjo žiūrovą ir panašiai ir tik taip po to pradėjo prikelti. Ir tu sukūrėjai tai, ko žmonės norėjo, ne tai, kas tu galvojai bus gera. Ane? Ir tie žmonės, tavo klientai nusakė, žiūrėk, o kodėl man yra poreikis, davai yra pasiūla. Taip. Žmonės daugiais atskirai. Grįžtum prie to paties darbo. Jeigu pavargsti, reikia atsipalaiduoti. Pamatyti visiškai, užsimiršti. Medituoji, ką nors tokio darai. Jo, daug yra dalykų, tai yra, kad nu, tu turi realiai būseną pakeisti. Įsivaizduok, kad yra 100% ir 0%, ne? 100%, kai tau viskas matoma ir atsipalaidavęs, tu jauti, kad energija pro tave plaukia, ne? 100%. Tik pajauti, kad mažėja arba dinksta, ne? Tai toks yra, toks, aš vadinu, taip, nuo 100 iš karto 99 ir 0. Tai yra, kad tu arba taip, arba ne. Arba tu pilnai arba leidi savo, ar ne? Arba 0. Nes yra spiralė. Ta prasme, įjungi, žinai, kaip elektra, ne, arba kai vanduo, nežinau, koks nusukantis, yra spiralė. Įjungi, eina į viršų, išjungi, eina. Ne, aš kad iš karto nukrito, bet eina žemyn. Ir tu spiralėsi, jeigu tu neigiamo energijoj, ne, tu jauti, kad tu eini į spiralę. Reiškia, žinai, blin, nu gerai, neišėjo, šiandien taip toliau pareina namo, blin, vakarienę nepadarytų, ei, žinai, dam ten seksu, blin, seksu negavo, eina, žinai. Tu ko tu manęs nemyli, žinai, ten kitą dieną, žinai, mama, ko čia skambini, žinai, taip toliau, aš jau dvi dienas, žinai, ten palinuosi, taip toliau, ir vos, žinai, eik, na, kupsi. Ja. Jeigu tu neleisi, jeigu tu leisi, atpalinai, tam eiti žemyn. Tai tu turi jausti labai stipriai, ir tas tavo kūnas, žinai, praneša tau, kaip jauties, laimingas ar nelaimingas, tau praneša į kurią pusę varai. Na, šiai yra tiesiog feedbacko mechanizmas. Tu prasme, pajūti, kad kažkas eina ne taip, geriau jeigu jauti, žinai, tipo, galvoji, viskas sekas ir taip toliau, blin. O jeigu man tas neišeis, jaučiasi kaip? Jaučiasi, kad kažkas negerai, ne? Praneša tau. Kažkas negerai, tai reiškia, ir aš, nu, aš visą laiką taip sakydau, blogas jausmas praneša tik vieną. Ką tu dabar galvoji, yra visiškai nesąmonė. Ne taip? Taip. Bet ką pats darai? Nu, eini, pavyzdžiui, daug pamiegot, kai pavargsti. A, jo, tai yra filmas, filmai, įkvėpiminių daug, žinai, tokių žiūriu labai daug video. Man patinka tas, kad aš persižiūriu labai daug video, filmų ir taip toliau, susidėjęs visur favorite ir taip toliau. Labai beje padėjo man savo video žiūrėti labai padeda. Buvau daręs 5 mėnesių iššūkį, 5 mėnesius kiekvieną dieną dariu video. Ir matai progresą, žinai, ir pavyzdžiui, tu žinai, kada tu geriausias, aš pavyzdžiui pats save motyvuoju. Aš įsijungiu, žinai, ten kokį nors, po, wow, čia tai vakar pavarėjau, žinai. Ir aš matau, ko aš noriu, aš matau save, kurio aš norėčiau. Neįsivaizduoju, bet aš realiai matau, žinai, dėl to aš tos video darau, man patinka. Ir tai yra, jeigu nori iš tikrųjų aukti asmeniškai, tu turbūt patvirtinsi tą, jeigu nori, asmeninis ugdymas geriausiai yra daromas per savo video darymą. Taip. Nes tai yra augimas nepalyginamas su kuo. Na, jeigu tu dar žiūri save... Bet aš dabar sėdžiu ir aš suprantu, kad ten praėjo, pavyzdžiui, 1,5 valandos, bet aš suprantu, kad informacija yra nu, labai gera, žinai. Tai iškirpsi, kiek nereikia. Visa, kas svarbiausia, iškirpsi ir paliksi tik tai, ko reikia. Bet man pamažu ateina ta laimė. Tas laimės jausmas tarsi įvykdytas, accomplished, žinai. Ir tarsi jau šiandien aš jau viskas, taip, fu. Jo padariau, aš pasatysiu stop, įkelsiu viską ir... Tai yra pats blogiausias laikas sustoti. Yra gerai. Tai yra pats blogiausias laikas sustoti. Nes tu dabar atėjai iki to, kur tu esi laimingas, tai tas pats, žinai, kaip prisileidau vonę, žodžiu, šilto vandens įlipau, viskas gerai galiu lipti. Bet o ką daryti? Aš padariau, tai laikas ilsėtis. Ką darai, kai įlipi į šiltą vonę, kuri tau labai faina? Kiek laiko? Kol atsibosta, ne? Tai lygiai tas pats, kai tu dabar žiūrėk, 1,5 valandos ar čia 2 valandas pavarėm tol, kol pasijauti laimingas ir tu iš karto nori išlipti iš to. Tai tu kaip tik sakai,
ką dabar, va ši čia yra, va, viskas, dėjau, žinai, iki jau tokio, taip, kaip gerinti sakytų, žinai, dėjau iki tokio, kad jau viskas, jau galiu tris dienas, žinai, būti tokiai būsenoj, ką dar galima daryti, žinai, varam dar nusipirkt, va, žinai, dar ką nors sugalvojam, varam, žinai, ten žaist, varam šaudyti, varam, žinai, ten važiuojam kur nors, taip toliau, tada tas ir laikas yra, kai tu geriausiai jauties, tada laikas yra, kai tu turi, tu nemiegosi visą naktį gerai, bet tu turi priprasti, leisti savo būti, mėgautis tą energiją. Angliškai tai vadina milking it, tai yra, žinai, kaip, kaip būtum, nežinau, milko šokoladė, žinai, arba pienė, kur nors ir tu tiesiog, žinai, nu, mėgautumės tuo. Kai tu esi aukščiausiai energijai, taip. Tada pats laikas pradėti. Bet gerai nueiti mėgoti su tokia nuotaika ir ryte atsikelt. Jeigu tave veš, jeigu tu išlaikysi ir tau patiks tokia nuotaika, tu nori eiti mėgoti tada, kai tu jau jauti, kad jinai persisunkia tau. Aš labai, žinai, tą pastebėjau, kai darau video, pavyzdžiui, ne? Darau video ir padarau video, kuris man žiauriai patinka, aš jį galiu 6 valandas išėlės žiūrėti, kol jis man neatsibos. Ar aš nesustosiu tol, kol man jis neatsibostų. Arba, žinai, jeigu atsibodo, pažiūrėsiu rytoj, gal neatsibodo. Ir aš prie to pačio galiu daryti, bet čia ir yra, žinai, tame, kad išmokti, žinai, džiaugtis tuo pačiu dalyku tol, kol jis teikia džiaugsmą. Aš nemėgstu savo video žiūrėti. Aš mėgstu pasižiūrėti. Tai tu nemėgsti savęs žiūrėti, turi minį sakyti. Taip. Ne savo video savęs. Taip. Mhm. Bet aš, pavyzdžiui, pasižiūrėjau, aha, darim su tuo, su tuo, su tuo. Žinau, kad rytoj labai svarbus video. Ir man tas teikia malonumą, tarsi, accomplishment, tarsi, žinai. Man tas teikia malonumą. Bet pats savęs, aš kada redaguoju. Tai nepatogumas yra vėžio vėl tas, kad tu matai save kiautę, kuris tau per mažas. Tai reiškia, žinai, tu matai save tokį, kurį nori tu išaukti, kur tu esi aukščiau. Taip. Desnis. Taip. Ne? Tai tu nori pasimokyti iš to, žinai, tu nori žiūrėti, kad, žinai, kaip aš tada, žinai, jaučiuosi, arba kas ten vyksta, žinai, su manim, kad aš taip, kodėl aš savęs dabar nemėgstu, žinai, dėl to, kad aš susikaustęs, susiparinęs ir taip toliau, ir taip toliau, tau parodo, ko tu nenori. Ir ką reikia taisyti? Jo, tai dabar, žinai, ateini, ko aš susikaustęs, žinai, apie ką aš galvoju, ko tu metu galvoju apie tą, vėl aš galvoju, žinai, blin, aš vėl susikaustęs, lygiai tas pačias klaidas darau, tai tu sakau, tą, va, pradedi žiūrėti ir tu augi. Nes tu matai, kokio velnio, žinai, ten, žinai, atrodžiau, kad baisu, žinai, nusišnekėjau, ne taip nusišnekėjau, apkarpiau, dar atrodo idealu. Nu ir užbengė turbūt Ramūnai. Užbengėm, ar dar liekam porą paskutinis dienų. Klausimas, aš jį visada užduodu ir dažniausiai varau į kampą. Vat man, jeigu dabar reikėtų parašyti tiesiog apačioj title, ten Ramūnas Karpuška. Kas? Gyveno gerai. Ne. Kas jis, kas tu? Kas jisai? Vat vienas žodis, nu vienas, du žodžiai. Žmogus, kuris atsibūdęs ir nori to dalinti su kitais. Gerai, pavyzdžiui, atmerkė akis. Tau, pavyzdžiui, 60 metų ir prie tas prieina anūkas 10 metais ir paklausė, senelio, kas tu? Nu ten tėvas paėtų lytininkas, mama ten sesuo, pavyzdžiui, o kas tu, senelio? Ta pati pasakyti. Aš sakyčiau tą patį, ką dabar visiems sakau, kaip man mes paklausė, ką tu darai, sakau, ko reikia. Nu, vaikui tu taip neatsakysi. O ko tu nori, kad būčiau? Vaikas neatsakys, jis vėl klaus, o kas tu, senelė, kas tu? Vaikas taip pat sako, aš turiu vaiką, taip pat sako. Ko tu nori, kad būčiau? Nes jis neturi to supratimo, jis neturi tų rėmų, kuriuos mes turime. Jis jau dar nesusiformavęs, jis sako, žinai, jisai nori. Jisai mato, kaip, žinai, galimybės, o ne kaip į vieną. Jisai kaip tik mato, žinai, kas iš to išeis, užuot, žinai, kas... Taip. Tai paprasta. Tas pats, žinai, kaip sakau, klausia manęs, ką tu veiki? Sakau, ko tu reikia? Koks skirtumas apie ką, žinai, ką aš moku, ką aš neku, aš galiu, žinai, išnekėti visą dieną, ta prasme, žinai, ten aukščiausiu matematikum ar dar kažką, jeigu tau neįdomu, koks skirtumas, tai kam švistyti laiką, jeigu tu ateini pas mane, davai žiūrim, ko tau reikia ir davai padedu. Jeigu aš nemokėsiu, davai žiūrim, gal kažką žinau ir taip toliau, ir tuo metu aš pats išmoksiu. Ir tau padėsim ir aš pats išmoksiu, ir aš naudingai taip matau. Bet nepasirodo žmonėms arogantiškas, ar tau nusispjauti? Ko tu čia atėjai? Tada ko čia atėjai? Jeigu tu manęs klausi, kas tu esi, tai, žinai, tai ko tu nori iš manęs? Tu nenori tu iš manęs. Dabar aš nekam tiesiai šviesiai, tu nenori nieko iš manęs, tu nori kažką savo. Ko tu nori? Kuo galiu padėti? Jeigu sakysi, jo, jeigu sakysi, ne, bet man reikia žinot, tu tau reikia, žinai, aš taip išsviesiai, taip ir sakau. Tau reikia žinot dėl to, kad tu galėtum susispręsti ar tau su manim kalbėti ar ne. Taip. Nu, pagavau. Ir
ko iš Belfordo išmokau, čia irgi pabaigai. Ką iš Belfordo išmokau, tai yra, kad pardavimas prie to prieina. Tipo, parodai, kad produktas tikrai, kaip sakau, žinai, jeigu žmogui reikia ir jis turi pinigų, jis gali pirkti. Ne? Kodėl jis nepirktų? Pagrindinė priežastis yra viena. Yra, kad jis manęs nepažįsta. Jis su manim nedirbo, jis nepasitikė ir taip toliau. Ir aš turiu iššaukti tą, kaip sako, elephant in the room. Ne? Ir ta prasme, gerai, ten produktas ir taip toliau, viskas faina, taip toliau. Sako, ne, nu, bet leis man pagalvoti, žinai, ten su žmona pasitarsi ir taip toliau. Gerai, pilnai suprantu, žinai, visi mano klientai taip, nu, tarėsi. Bet, žinai, galiu paklausti klausimą tiesiog, o šiaip, žinai, šiaip kaip produktas, ta prasme, tada, nu, jis sako, jo, fainas, vis kita, super, tavo. O, žiūrėk, jeigu ten būtume dirbę, žinai, ten, šis mėnesis jau, žinai, prieš tai ir būtum, žinai, pasiekęs rezultatų ir, ta prasme, ir matytum, žinai, kad tikrai aš žmogus tau, kuris padeda. Ar, ta prasme, ar dabar ne, jeigu produktas tikrai tau, sakai, fainas, ar tikrai, nu, ar imtum šitą produktą? Ne, irgi pagalvočiau, žinai, plavala. Tai tu nori pasakyti, kad jeigu, žinai, ten prieš 3 metus būtume pradėję, tu ten po 6 mėnesių būtum pasiekęs rezultatų, žinai, po ten po metų, žinai, būtum profas tame, mes toliau, žinai, dirbę, ten kažko kito reikia būtų, aš tau padėjęs ir taip toliau, ir, žinai, kiekvieną kartą taip toliau. Nori pasakyti, kad dabar, jeigu matai, kad pats sakai, produktas yra figienas ir taip toliau, nepirktum, paeitum pasitart su žmona, nes tikrai, jeigu matai, kad ir pinigų turi tam, ir tikrai tau produkto reikia, ir tavo šeimai reikia, ir visą kitą, tikrai nepirktum. Sakyti, nu jo, taip pabūčiau. Tai va, tai pasme, nu, čia yra tokia tiesa, kad tu manęs nepažįsti, žinai, mes su tavim nedirbė ir taip toliau ir leis man prisistatyti. Tada perini prie, žinai, savęs pardavimo, kodėl, žinai, su tavim pirkti toliau. Tai va, čia irgi tas pats, kad tu, kai tu nustoji, žinai, tą žaisti žaidimą, tu mažą kalbą, tu pradedi, žinai, tiesiai šviesiai sakyti, tada ir tu turi, aišku, suprasti, ko žmogus nori. Prigimti žinot, savo, save labai gerai pažinoti, tada, žinai, kaip visi kiti tą patį, žinai, daro šioje, visi mala. Pagūdinė save. Kai tu tą žinai, tada labai paprasta kalbėti, nes tu išjungi tą visą mažą kalbą, žinai, ten tą tokį, žinai, pabakstelimą ar gyvas ar ne, žinai, tą išjungi ir tada iš karto eini prie reikalo ir nešvaisti energijos. Visas verslas realiai paremta ant šūdo malimo. Ne? Labą dieną. Ne, aš čia tik apžiūrinėjau. Kui tu apžiūrinėjai, žinai, tai čia žiūrėt, ar, žinai, ar tu rasi kažką, kas tau užaugins raumenis, ar, žinai, ar ten ar rasi, kas tave, taip, žinai, šiandien privesi pasijausti geriau, gal sekso gauti, dar kažką, žinai. Čia 100%. Tai turėtum parašyti, šitie, žinai, šitie greitai, taip, žinai, šitie produktai padės tau gauti greitai seksą, šitie patraukti tu, žinai, ten dar, nu, merginų dėmesį ir taip to. Nu, teoriškai jo, būtų įdomu. Na, bet įdomu, kaip žmonės reaguotų. Kažkas drovėtųsi. Vien tai gal šiaip ateitų, žinai, pažiūrėt. Klausyk, aš niekada nesu sutikęs tokio žmogaus kaip tu. Kaip žmonės gali tave sutikti? Facebookas, koks? Atmerkakis ir rašykit ir visur matysit. Facebookas, YouTube'as. Jo, tik neikit Andrius Mamontovas atmerkakis, ten daina yra. Bet šiaip... ir tinklapis atmerkakis.lt. Atmerkakis.lt, Facebook'e atmerkakis. Ramonas Karpuškalbė atmerkakis. Pasirūpinęs, kad tikrai rastumėt. Aš tiesiog neturiu ką pasakyti. Ačiū tau. Prašom. Aš manau, kad žmonės pasižiūrėjo. Aš manau, kad jeigu bent jau 5% kažką po to padarys, kito tai. Ir aš pats pagalvosiu. Man visiškai... Rimtai? Jo. Kodėl? Dėl to, kad tie, kurie pasiruošė, tie išgirs, kurie ne, tai ne. Kodėl aš turėčiau rūpintis, ką jie daro? Man smagu bus. Tie, kurie pasiruošė, kurie nori, žinai, aš parodau kelią, bet tavo... Čia toks mini tipo stimulus, jisai prieš tai jau norėjo. Aš tau parodau, tiesiog... kurios duris, bet kaip ir matricio, ne, sakė, kad aš tau tik parodysiu duris, bet tu jas pats praeiti ir čia. Kiek? Okay.